Tai laba diena, gerbiami tarybos nariai. Prašau visus registruotis posėdžiui. Kol kas matau 19. Tuoj, kolegos, dar minutę lauktelkim, dokumentacijos tokios laukiam ir pradėsim posėdį. Tai gerbiami tarybos nariai, galime pradėti posėdį. Norėčiau informuoti, kad šiandien posėdėje turim svečių, dalyvauja vyriausio rinkimų komisijos atstovė, taip pat turim vyriausybės atstovą svečiuose. Posėdį norėčiau, posėdžiui pradėti, norėčiau pakviesti vyriausio rinkimų komisijos atstovę, jeigu galima, prašom, į tribūną. Labą dieną, gerbiamas merė, gerbiami savivaldybės tarybos nariai, kiti šio posėdžio dalyviai. Pirmiausia, noriu padėkoti merui, kad sutiko pavėlinti 300 minučių posėdį. Iš tikrųjų, priėmiau priesaiką Visagine ir atvykau priesaikos priimti pas jūs. Šiandieną prisieks du tarybos nariai, tai yra Karolis Balsys ir Vytautas Krikščiūnas. Į lapkričio 7 dieną vyriausioji rinkimų komisija priėmė sprendimą ir patenkino Sauliaus Luščiko, išrinkto pagal Lietuvos socialdemokratų partijos iškeltų kandidatų sąrašą rašytinį prašymą atsistatydinti nesuėjus terminui dėl nesuderinamų pareigų. Kadangi Saulius Luščikas yra išrinktas Seimo nariu Radviliškio Tytuvėnų apygardoje, taip pat lapkričio 12 dienos vyriausiosios rinkimų komisijos sprendimu buvo patenkintas Lauryno Krikščiūno rašytinis prašymas atsistatydinti dėl asmeninių priežasčių. Ir Laurynas Krikščiūnas buvo išrinktas pagal Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos iškeltų kandidatų sąrašą. Ir atsiradus laisvai vietai, mandatas yra pripažintas Vytautui Krikščiūnui. Taigi šiandieną prisieks Karolis Balsys ir Vytautas Krikščiūnas. Ir trumpai priminsiu priesaikos davimo tvarką. Į tarybos narys prisiekia stovėdamas priešais priesaiką priimantį asmenį ir padėjęs ranką ant konstitucijos perskaito priesaikos tekstą. Galimi du priesaikos teksto variantai. Vienas persasakinį, te padeda man Dievas, kitas be jo.
Perskaitęs tekstą, tarybos narys pasirašo vardinį priesaikos lapą. Priesaikos teksto koreguoti arba prisiekti su išlyga negalima. Dabar kviečiu visus atsistoti ir prisiekti kviečiu Karolį Balsį. Aš, Karolis Balsys, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus, sąžiningai ir garbingai atlikti savo pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių savivaldybės gyventojų teisės ir viešuosius interesus. Te padeda man Dievas. Priesaika priimta, Karolis Balsys įgijo visas savivaldybės tarybos nario teisės ir pareigas. Sveikinu Jūs, Karolį, linkiu atsakingų sprendimų, linkiu laikyti šiandien duotos priesaikos, nes tai yra svarbus įsipareigojimas ne tik pačiam sau, bet ir taip pat Jumis pasitikėjusiais rinkėjais. Taigi linkiu atsakingų sprendimų ir atsakingo darbo ir įteikiu Jums tarybos nario pažymėjimą. Prisiekti kviečiu Vytautą Krikščiūną. Aš, Vytautas Krikščiūnas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Respublikos konstituciją ir įstatymus, sąžiningai. Aš, Vytautas Krikščiūnas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Respublikos konstituciją. Lietuvos praleisės. Tai galima, ar reikia iš naujo perrašyti, ar galima žodžiais pasakyti Lietuvos. Trečias kartas, trečias dublis. Aš, Vytautas Krikščiūnas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus, sąžiningai ir garbingai atlikti savo pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių savivaldybės gyventojų teisės ir viešosius interesus. Te padeda man Dievas. Priesaika priimta, Vytautas Krikščiūnas įgyja visas savivaldybės tarybos nario teisės ir pareigas. Sveikinu, gerbiamas Vytautai, taip pat linkiu atsakingo produktyvaus darbo, linkiu laikyti šiandien duotos priesaikos ir įteikiu Jums tarybos nario pažymėjimą. Ačiū. Taigi priesaikos yra priimtos. Dabar poste dalyvauja 24 tarybos nariai iš 25. Linkiu Jums produktyvaus posėdžio, atsakingų sprendimų ir atsisveikinu su Jumis. Toliau, jeigu galima, dar prieš pradedant posėdį, norėtume pasveikinti vieną tarybos narį, kuris visai neseniai šventė garbingą jubiliejų.
Todėl visų tarybos narių administracijos sveikinam Joną Pravilonį su gražiu jubiliejumi. Taigi, gerbiami tarybos nariai, posėdį norėčiau pradėti pasitvirtinant darbotvarkę. Darbotvarkėje turime 24 klausimus, tačiau vieną klausimą norėčiau paprašyti, kad sutiktumėte, kad nukeltume į pabaigą. Kalbu apie 9 klausimą dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos. 23 balandžio 26 dienos Radviliškio rajono savivaldybės tarybų komitetų pirmininkų ir jų pavaduotojų skirimo. Kadangi per pertrauką du komitetai turės susirinkti, vienas turės biudžeto komitetas išsirinkti pirmininką, švietimo komitetas turės išsirinkti pavaduotoją, kadangi keičiasi žmonės, tai jeigu neprieštaraujate su šituo pakeitimu, kad nukeltume į pabaigą, Per pertrauką susirinks šitie du komitetai ir jie mums pristatys savo sprendimus. Ar galima pritarti? Neprieštaraujat niekas. Tai tada turėtume pasitvirtinti darbotvarkę. Gerbiamas, atsiprašau, dėl darbotvarkės turit. Prašom, gerbiamas tarybos narys, Paulius Kablys. Komitetuose buvo klausimas dėl viešosios bibliotekos darbo laiko filialų. Ir šitas klausimas dabar išimtas. Kaip suprantu, dėl to, kad tvirtina įstaigos vadovas. Bet 2023 metų birželio 29 dieną bibliotekos darbo laiką tvirtino taryba. Ir šitas yra likęs galiojantis. Gal juristas galėtumėt pakomentuoti? Teisingai, tas sprendimas yra kol kas galiojantis. Sekančiame tarybos posėdėje bus ne tik tas sprendimas, bet peržiūrėti sprendimą ir bus teikiami panaikinti. Supratau, tai reiškia, kad atgalinė data bus. Gerai, ačiū. Ar turim dar kas pastabų dėl darbotvarkės? Jeigu neturime, tai kviečiu balsuoti už pateiktą darbotvarkę. Turi 24 už. Darbotvarkė priimta. Taigi, dabar laikas prieš pradedant svarstyti klausimus. Jeigu turite kas pranešimų, tai dabar būtų pats laikas. Prašom, gerbiamas tarybos narys Karolis Balsys. Noriu pagarsinti pareiškimą. Aš Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys Karolis Balsys. Prisijungiu prie socialdemokratų frakcijos ir dirbsiu Radviliškio rajono savivaldybės tarybos daugumoje, siekdamas įgyvendinti Radviliškio rajono gyventojams duotus rinkiminius pažadus. Ačiū. Turėtumėt pranešimą man atiduoti. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Vilmantas Petuška. Ačiū, mirė. Norėčiau pareikšti pareiškimą, kad aš Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys Vilmantas Petuška prisijungiu prie socialdemokratų frakcijos ir toliau dirbsiu Radviliškio rajono savivaldybės tarybos daugumoje, siekdamas įgyvendinti Radviliškio rajono gyventojams duotus rinkiminius pažadus. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Vidmantas Bernotas. Ačiū. Noriu pateikti pareiškimą. Aš Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys Vidmantas Bernotas. Prisijungiu prie socialdemokratų frakcijos ir nuo šiol dirbsiu Radviliškio rajono savivaldybės tarybos daugumoje,
siekdamas įgyvendinti Radviliškio rajono gyventojams duotus rinkiminius pažadus. Ačiū. Gerbiama tarybos narė Laima Škimienė. Ačiū, merė. Gerbiami tarybos nariai. Radviliškio rajono savivaldybės tarybos socialdemokratų frakcija. Merui Kazimierui Račkauskui, Radviliškio rajono savivaldybės tarybai. Pareiškimas. 2024 m. lapkričio 21 d. Atsižvelginti tai, kad tarybos nario biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komiteto pirmininko ir socialdemokratų frakcijos seniūno Sauliaus Luščiko įgaliojimai nutrūko, nesuėjus terminui, išrinkus jį į Lietuvos Respublikos Seimą, savivaldybės taryboje atsiradus laisvai vietai, savivaldybių tarybų nariais tampa kandidatų sąrašų, pagal kuriuos buvo išrinkti nebesantis tarybų nariai, pirmieji tarybų narių mandatų negavę kandidatai. Atsiradusią laisvą savivaldybės tarybos nario vietą užims Lietuvos socialdemokratų kandidatų sąrašo narys Karolis Balsys. Atsižvelgiant į šio tarybos posėdžio metu gautus pareiškimus, prie socialdemokratų frakcijos jungiasi Vidmantas Bernotas ir Vilmantas Petuška. Socialdemokratų frakciją sudarys nariai Karolis Balsys, Vidmantas Bernotas, Laimutis Brunius, Vilmantas Petuška, Jonas Pravilonis, Vilmutė Spruzanienė, Laima Škimienė. Frakcijos seniūnė Laima Škimienė. Pranešame, kad socialdemokratų frakcijos narys Jonas Pravilonis iš kultūros komiteto, švietimo ir sporto komiteto deleguojamas į biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komitetą. Frakcijos narys Karolis Balsys deleguojamas užimti atsiradusią laisvą vietą kultūros, švietimo ir sporto komitete. Frakcijos narys Vidmantas Bernotas toliau dirbs biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komitete, o Vilmantas Petuška kultūros, švietimo ir sporto komitete. Socialdemokratų frakcijos seniūnė Laima Škimienė, na ir pasirašo pareiškimą frakcijos nariai Karolis Balsys, Vidmantas Bernotas, Laimutis Brunius, Vilmantas Petuška, Jonas Pravilonis, Vilmutė Spruzanienė. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Aurimas Gadžiūnas. Gerbiami tarybos nariai, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos valstiečių žaliųjų frakcija. Radviliškio rajono savivaldybės merui Kazimierui Račkauskui, Radviliškio rajono savivaldybės tarybai. Pareiškimas. 21 m. Radviliškis. Atsižvelgiant tai, kad tarybos nario, biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komiteto nario Lauryno Krikščiūno, valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos nario įgaliojimų nutrūko, nesuėjus terminui dėl asmeninių priežasčių, savivaldybės taryboje atsiradus laisvai vietai, savivaldybių tarybų nariais tampa kandidatų sąrašų, pagal kuriuos buvo išrinkti nebesantys tarybos nariai. Pirmieji tarybų narių mandatų negavę kandidatai. Atsiradus laisvą vietą, savivaldybės tarybos narių vietą užims Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos kandidatų sąrašo narys Vytautas Krikščiūnas. Valstiečių žaliųjų frakciją sudarys nariai Aurimas Gadžiūnas, Vytautas Krikščiūnas ir Jonas Pavlaitis. Frakcijos seniūnas Aurimas Gadžiūnas. Pranešame, kad valstiečių žaliųjų frakcijos narys Vytautas Krikščiūnas deleguojamas į biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komitetą. Frakcijos narys Jonas Pavlaitis toliau dirbs biudžeto, ekonomikos ir ūkio reikalų komitete. Aurimas Gadžiūnas investicijų kaimo reikalų komitete. Ačiū. Daugiau pranešimų nematau, tai galim pradėti darbotvarkę. Gerbiami tarybos nariai, norėčiau priminti, kad nusišalinam prieš kiekvieną klausimą, pasakydami priežastis, dėl ko nusišalinam, ir tarybos sprendimu arba būna pritarta nusišalinimas arba nepritarta. Taigi, pradedam darbotvarkės klausimą. Pirmas klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 24 m. vasario 1 dienos sprendimo T numeris 247 dėl Radviliškio rajono savivaldybės 24-26 m. strateginio veiklos plano patvirtinimo pakeitimo. Dabar, jeigu galima, turim vyriausybės atstovą.
kadangi iš tiesų šiandien tokia diskusija buvo šitam sprendime, tiek pirmam dėl strateginio veiklos plano, tiek dėl biudžeto tvirtinimo, yra skiriamas finansavimas mokykloms, tai iš ministerijų. Ar mokytojai dirbantis tose mokyklose turėtų nusišalinti, ar ne? Buvau, tai užmiršau, kaip ir įsijungti garsiakalbį. Tai dėl viešųjų privačių interesų derinimo, tai FTECas atlieka priežiūrą, aš nenorėčiau komentuoti. Kiekvienas asmuo pats turi vertinti aplinkybės, yra ar nėra interesų konfliktas ir pareikšti arba nepareikšti apie nusišalinimą. Tai manau, kad visada turbūt geriau yra pareikšti, negu nutylėti, jeigu tas konfliktas gali būti. Tai tik tiek galiu atsakyti. Tai va, tai atsakymas toks, kad kiekvienas turim patys žiūrėti ir patys spręsti, ar nusišalinti reikia, ar matot interesų konfliktą, ar nematot. Taigi, ar dėl šitų klausimų, ar bus nusišalinančių? Nematau. Taigi, galim tada klausimą svarstyti. Jeigu galima, gal vedėja, trumpai pristatykit. Labą dieną. Šio sprendimo projektu didiname biudžeto pajamas tiek strateginiam, tiek ir antram apie biudžetą, kai kalbėsim. Tai po komitetuose buvo pristatyta, bet po komitetu gavom švietimo ministro įsakymą, kuriuo papildomai dar skiria švietimo įstaigom 205 100 €. Tai tuo pačiu norim padidinti biudžeto pajamas papildomais 205 100 € ir dabar biudžeto pajamas didėja 1 352 920 €70. Gerbiami tarybos nariai, ar bus klausimų? Nematau, kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. Antras klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 24 metų vasario 1 dienos sprendimo numeris T248 dėl Radviliškio rajono savivaldybės 24 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Tai kaip ir sakiau, tai po komitetu to pačiu ir biudžetą didinam, tai 205 100 € ir paskirstom švietimo įstaigom. Daugiau pakeitimų nėra. Ačiū. Ar turėsim klausimų? Gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius. Labą dieną, gerbiami kolegos. Aš tik tokį pastebėjimą, kad kadangi buvo biudžete įrašyta, kad gyvūnų gerovėj nėra ten skirta nulį teisingiau nurodyti, bet mane patikino, kad ne va, per kitas eilutės yra tai finansuojama, tai aš noriu kaip įdėmėsi, kad gyvūnams jų priežiūrai užtikrimui būtų skirtos lėšos ir ateityje. Tai tik toks pastebėjimas. Ačiū. Ačiū. Gerbiama tarybos narė Jolanta Mergaitinė. Taip, ačiū labai. Noriu paklausti, biudžete yra numatyta 10 000 skirti pietankės aikštelės statybos remonto darbams. Tai du klausimai, kokie darbai bus padaryti už tuos pinigus ir ar jau paskelbtas konkursas? Taip, yra jau tas ir bus padaremo, bus esamo grunto 15 cm storio nuėmimas, išvežimas, skaldos ir racijų sluoksnio užvežimas, išlyginimas ir sutankinimas. Yra sąmata, jeigu aktualu, galėsiu atsiųsti. Tai kitas klausimas būtų, šiaip dar nėra skirti pinigai, kad konkursui skelbti. O jūs spėsit darbus padaryti? Dabar yra lapkričio 21 diena, tai visos acijos ir grunto išlyginimai, kaip ir nežymos darbai. Tai turbūt viskas bus, jeigu švietimo centras rašo prašymą, tai jie žino, kad turi padaryti iki gruodžio 31, tai ko gero spės padaryti.
Iš tikrųjų, darbų apimtis nėra didelė, jeigu šiandien priimam sprendimus, tai aš manau, kad greitai tie darbai bus atlikti. Gerbiamas tarybos narys Vytautas Semelis. Dėkui, laba diena visiems dar kartą. Aš tai noriu padėkoti finansų skyriaus vedėjai, kuri po mano gal dviejų tarybos metų kreipimosi suskaičiavo, kiek mes esame įsiskolinę. Tai yra neįsiskolinę, atsiprašau, prisižadėję dengti įvairius projektus ir taip toliau. Taigi dėkui vedėjai ir galiu visus informuoti, bent va, tą dabar rodo pas mane, kad mes 25 metam jau biudžete turėsim 1 773 300 įsipareigojimų. Taigi, ačiū vedėjai. Ačiū. Ar bus dar klausimų? Nematau, kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. Trečias klausimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčių. Gerbiama tarybos narė Laima Škėmienė. Ačiū, merė. Aš tarybos narė Laima Škėmienė, siekdama išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, noriu nusišalinti nuo trečio klausimo svarstymo, nes pareiškėjas yra mano giminaitis. Ačiū. Ar galima bendru sutarimu leisti nusišalinti? Prieštaraujančių nematau, taigi leidžiame. Prašom trumpai gal pristatyti. Buvo gautas prašymas iš individualios įmonės, komitetams pristatytas. Prašymė yra nurodyta, kad 50% sumažintų žemės nuomos mokestį. Darbo grupė netenkino šio prašymo ir siūlė taip pat komitetams, bet buvo alternatyva pateikta 30% sumažinti. Taip, ar turėsim klausimų? Gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius. Toks merio prašymas galbūt, kad reikėtų gal šiek tiek, kad būtų aiškiau, nes mes turėsime dabar keletą žemės nuomos mokesčių sumažinimo, kad tarybos nariai žinotų, už kurį konkrečiai balsuojam. Konkrečiai dėl šio verslingo, tai aš kaip ir teikiau siūlymą sumažinti 30%, tai palaikau ir prašau su kolegų palaikyti, nes ten priežasis yra aiškiai nurodytas, kodėl reikalinga jiem pagalba. Ačiū. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Jonas Pilaitis. Ačiū. Aš norėčiau priekį pasiūlymą duoti, kad nereikėtų mums individualių sprendimų nagrinėti, kada priiminėsime ateinančių metų valstybinę žemės nuomos mokesčio tvarką, reikia įteisinti, o kaip įteisinti aš esu pasiūlęs ir tada nereikėtų individualiai svarstyti. Tie individualūs svarstymai tai yra negera praktika. Ačiū, iš tiesų apie tai ir kalbėjom, kad nusimatysim konkrečią tvarką, kur bus labai aiškiai sustatyta ir sudėliota, kada galima tas atleidimus taikyti. Ir manau, kad čia bus mažiau vietos tada ir diskusijoms. Gerbiama tarybos narė Zita Žiukienė, prašau. Ačiū labai, pritardama Jonui, vis tik noriu atkreipti dėmesį, kad kiekvienas subjektas tiek dėl žemės, tiek dėl kitų klausimų turi teisę prašyti. Ir jeigu tokių prašymų priemus ir tas tvarkas, kurios iš tikrųjų negali viso gyvenimo aplinkybių įvertinti, vis tiek prašymus turės teisę teikti, tai galbūt tose taisyklėse būtų galima numatyti tam tikras išimtis, tik tam tikrais atvejais svarstyti šitos klausimus. Tačiau nesvarstyti žmogaus prašymo, ko gero, nebus galimybės. Ačiū. Ačiū. Vyriausybės atstovas turbūt paaiškins aiškiau. Prašom, vyriausybės atstovas. Taip, ačiū. Tai dėl pateiktojo sprendimo projekto, tiksliau dėl dviejų jo variantų, vienas projektas yra netenkinti ir nemažinti mokesčio, o kitas yra ar ne, tenkinti iš dalies ir sumažinti 50% valstybinės žemės nuomos mokestį.
trys variantai yra. Tai kadangi yra preambulėje vadovaujamasi vietos savivaldos įstatymų ir dviem vyriausybės nutarimais, kaip mato 2003 ir 2002 metų, dėl žemės nuomos mokesčio už valstybinės žemės sklypų naudojimą, tai šiuose nutarimuose, kaip ir vietos savivaldos įstatymai, aiškiai yra įvardinta, kad tai yra, kad tarybos gali savo biudžeto sąskaitą mažinti žemės mokestį arba visai nuo jo atleisti. Tik šiuo atveju jūs dar turite pasitvirtinę 24 metų balandžio 11 dieną tarybos sprendimą T/311, kurio trečiame punkte esate nustatę atleidimo nuo valstybinės žemės nuomos mokesčio atvejus. Na, išvardinta yra, kurie nuomininkai yra atleidžiami, čia yra 9 atvejai. Tai kaip ir rašoma pirmojo sprendimo projekto iškinamajame rašte, pareiškėjas netitinka šio 24 metų balandžio 11 dienos sprendimo, tai logiška, kad jo prašymas atleisti nuo žemės mokesčio ir negalėtų būti tenkinamas, tačiau yra įdinga turbūt praktika, kai jūs, na, neturit jokios kitos tvarkos ir dabar teikiat alternatyvų sprendimo projektą dėl sumažinimo valstybinės žemės nuomos mokesčio, nes, kaip minėjau, turit 24 metų tarybos sprendimą, kuriame yra kalbama, kuriais atvejais yra atleidžiamas pareiškėjas, su kuriais atvejais neatleidžiamas. Tai gali iškilti klausimų, kokiu pagrindu šis pareiškėjas yra atleidžiamas iš dalies nuo valstybinės žemės nuomos mokesčio, ar tai būtų 50 ar 30%, nes pati taryba nusprendė ir patvirtino 24 metų balandžio 11 dieną, kad atleisti tik tuos, kurie atitinka nurodytus sprendime atvejus, o šis pareiškėjas tuo atveju netitinka. Tai čia turbūt ateityje reikėtų tobulinti minėtą tvarką, nes minėti vyriausybės nutarimai neįpareigoja imperatyviai tarybai nusistatyti atleidimo nuo valstybinės žemės nuomos mokesčio ar mažinimo tvarkos, skirtingai negu pagal žemės mokesčio įstatymą, ta tvarka ten turi būti. Tai jeigu jau turit tą savo tvarką, na, tai turbūt reikėtų ir jos laikytis. Šiuo atveju jūs priimtumėt sprendimą nesivadovaudami, na, minėta tvarka, tik vadovaudomėsi minėtais vyriausybės nutarimais ir vietos savivaldos įstatymu, kurie, na, tarybai suteikia diskreciją priimti sprendimą dėl atleidimo nuo mokesčio arba mažinimo. Čia tik yra įdingumas tame, kad jūs turite tarybos sprendimą ir pagal jį šis pareiškėjas turėtų būti neatleistas nuo mokesčio. Čia tiesiog yra tokia įžvalga ir pasiūlymas ateityje persižiūrėti savo reglamentavimą, nu, kad va tokių klausimų nebekiltų ir kaip meras minėjo, kad liktai tą ruošiasi daryti ateityje. Taip, ačiū. Tai iš tiesų turbūt dėl valstybinės žemės mokesčio, tiek dėl žemės mokesčio dažnai iškyla klausimų ir įvairių interpretacijų. Todėl kitai tarybai paruošime tvarką, aš manau, kur tų interpretacijų bus mažiau ir manipuliacijų bus mažiau. O dabar, jeigu teisingai suprantu, savivaldos įstatymas neprieštarauja tarybos nariams priimti vieną ar kitą sprendimą ir sumažinti arba atleisti nuo žemės mokesčių. Gerbiamas tarybos narys Vytautas Simelis, prašom. Dėkui. Na, kadangi aš tik dabar išgirdau komentarą šitokį, na, sakykime, mes labai nelabai rimtai atrodysim. Patys tvarką pasitvirtinam, paskui patys priešingai balsuojam. Tai gal nieko būtų blogo, jeigu mes tokius klausimus atidėtume kitam tarybos posėdžiui, pasitvirtinam tvarką ir priimam tos atleidimus, kurie šiandien siūlome teikti. Tai tada būtų, man atrodo, tas mėnuo čia, ar būtina dabar šiandien jau reikia susimokėti tą mokestį. Kaip su terminais? Lapkričio 15 turėjo būti mokestis sumokėtas. Jau reikėjo. Tai va, tai čia mus spaudžia terminai. Tai todėl vis tik tarybos nariai turėsite apsispręsti ir tvarką paruošim. Šiaip tarybos nariams, nu, na, niekas nedraudžia priimti vieną ar kitą sprendimą ir nedraudžia ir pakeisti buvusius sprendimus tiesiog.
Tai priklauso nuo jūsų valios. Taigi, jeigu daugiau klausimų nebėra, tai aš gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius. Ačiū, merė, neišgirdau, mes gavom raštų pranešimą, kad yra alternatyvus įdėtas 30%. Čia kolega gerbiamas vyriausybės atstovas nepaminėjo, ar yra ten 30%. Yra alternatyva, ačiū. Yra. Ačiū. Visuose spręsim arba visiškai netenkinti. Tik pasitikslinom, ačiū. Taip, taigi turime balsuoti, turime alternatyvų balsavimą, trys variantai, 50% sumažinti, 30% sumažinti ir prašymą netenkinti. Taigi, gerbiami tarybos nariai, kas už tai, kad tenkint prašymą ir nuomos mokestį sumažinti 50%, kviečiu balsuoti. Norėčiau priminti, kad visi turim po vieną balsą ir nuomonę išreikšti siūlyti, prašau, tik tai vieną kartą. Sprendimas nepriimtas. Antras pasiūlymas – tenkinti prašymą mokestį sumažinti 30%. Kas už šį pasiūlymą? Kviečiu balsuoti. Šešiolika už. Sprendimas priimtas. Ir dėl trečias variantas – prašymą netenkinti. Kas už šį? Balsuojančių nematau. Taigi turėtume dabar balsuoti už visą sprendimą su tenkinti prašymą ir nuomos mokestį sumažinti 30%. Kviečiu balsuoti. Dvidešimt du už, sprendimas priimtas. Ketvirtas klausimas dėl žemės mokesčių. Komitetams buvo pristatytas fizinio asmens prašymas, kuriuo buvo prašoma visiškai atleisti nuo žemės mokesčio, kadangi jis yra savininkas, tačiau jis invalidas, turi invalidumą, pensijinio amžiaus, darbo grupė siūlė netenkinti, nes pagal patvirtintą tarybos tarifus žemės mokesčio jis atitinka ir lengvata jam yra pritaikyta, juolab, kad dalyvauja programoje Natūra 2000 ir gauna išmokas. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Aurimas Gidžiūnas. Pagal sudariusią situaciją siūlyčiau tenkinti 30% ir balsuoti alternatyvų. Ačiū už pasiūlymą, gerbiama tarybos narė Zita Žiūkienė. Ačiū labai, aš turiu klausimą. Jūs paminėjote, ar aš blogai nugirdau, kad pagal nustatytas taisyklės neįgaliam asmeniui jokia nuolaida šiuo atveju nėra taikoma. Yra taikoma ir pritaikyta. Atsiprašau, tada netaip supratau. Yra pritaikyta. Ačiū. Taip, vyriausybės atstovas, prašom. Šis sprendimo projektas truputėlį yra kitoks nuo svarstyto trečių klausimų, nes ten buvo dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio atleidimo arba mažinimo. Kaip minėjau, tai reglamentuoja vyriausybės nutarimai 2002-2003 metų,
O šiuo atveju tie vyriausybės nutarimai netaikomi, nes čia nėra valstybinės žemės mokestis, bet pagal žemės mokesčio įstatymą būtų taikoma lengvata, atleidimas ar sumažinimas. Aš tik noriu vat paminėti, kad pagal žemės mokesčio įstatymo 8 straipsnio 3 dalį taryba turi teisę savo sąskaitą sumažinti arba visai nuo jo atleisti. Tačiau pagal 5 dalį 8 straipsnio yra nustatyta, kad šio straipsnio 3 dalyje numatytos lengvatos taikomos atitinkamuose savivaldybių tarybų sprendimuose nustatyta tvarka. Tai va šiuo atveju tikrai tvarkos reikėtų dėl atleidimo ar sumažinimo mokesčio, priešingai nei ten prieš tai svarstytų klausimų, kur tokia tarybos tvarka nebuvo būtina. Tai šiuo sprendimo projektu jūs neturite tokios nustatytos tvarkos. Tai vėl, kaip ir prieš tai minėjau, yra šiek tiek ydinga praktika, nes nepilnai yra išpildytas žemės mokesčio įstatymas. Tai šiuo atveju, vadinasi, vėl priimsit laisvą savo diskreciją, nors turėtumėt vadovauti savo nustatytą tvarką. Ačiū. Ačiū už pastabas. Iki kito tarybos posėdžio tvarkas tikrai pasiruošime. Ar dar būtų klausiančių? Tai turbūt reiktų balsuoti, ar įtraukti tarp alternatyvų gerbiamo Aurimo Gaidžiūno pasiūlymą 30%. Turėtume už tai prabalsuoti. Ar įtraukti? Jeigu įtrauksim, tai tada bus bendras balsavimas. Taigi, gerbiama tarybos narė Zita Žvikienė dar. Aš tik atsiprašau, gerbiamas posėdžio pirmininkė, turbūt įtrauktumėm ne atskirą sprendimo alternatyvą, o šito sprendimo kitą variantą, ne kaip atskirą sprendimą. O šito pateikto sprendimo kitą variantą. Taip. Ačiū. Taigi, gerbiama tarybos narė Jolanta Margaitinė. Ir aš dar norėčiau paklausti, jūs dabar įtraukite kaip alternatyvų, Aurimas gerbiamas pasiūlė, jūs įtraukite, o kas čia per loterija, 30-50, kodėl tiek, pavyzdžiui, procentų gal gali kažkas paaiškinti, kodėl 30 tai, procentų siūlo tarybos. Tai čia tarybos narių tai gerai, tada klausimas gal kolegai. Galimybės ir apsisprendimas yra. Tai gal galit pamatuoti, kodėl siūlo 30. Kiekvienas gyventojas ar ūkininkas, kas prašo tam sprendimą, kad sumažinti žemės mokesčio tarybą, priima sprendimą, prašo 50, mes manom, kad tai per daug, tai galima sumažinti 30% arba visai ne. Tai čia jūs balsuojat patys ir priimat sprendimą balsuodami. Tai turbūt tarybos nariai priima sprendimą kokią. Taigi, gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius. Aš norėjau paprašyti patikslinti, apie kokią sumą mes kalbam dar kartelį, kad visi tarybos nariai žinotų. 68 eurų ir 10 centų. Turbūt visi suprato. Ačiū. Tai turbūt čia ne pinigai esmė, bet procentuose. Gerai, tai daugiau pasisakančių nematau. Gerbiami tarybos nariai, norėčiau parašyti, kas už tai, kad Aurimo Gaidžiūno siūlymas būtų svarstytinas. Devyniolika už. Aurimo Gaidžiūno siūlymas yra priimtas. Dabar turėsim tris alternatyvus balsavimus. Pirmas – tenkinti prašymą ir atleisti nuo žemės mokesčio. Antras – prašymo netenkinti. Ir trečias – tenkinti prašymą atleisti nuo žemės mokesčio 30%. Gerbiamas tarybos narė Zita Žiūkienė. Ačiū labai. Aš gal tiesiog noriu pasisakyti, kad komitete mes buvom priėmę sprendimą tenkinti visiškai prašymą, atsižvelgdami tam tikrą šitos šeimos narių amžių ir neįgalumą, bet šiandieną išgirdusi, kad jau iš tikrųjų įstatyme, pagal įstatymo nuolaidas jau yra tam tikros pritaikytos šitam asmeniui, tai iš tikrųjų pritarčiau Gaidžiūno pasiūlymui 30%. Ačiū. Ačiū. Daugiau pasisakančių nematau, taigi galime balsuoti.
pirmoji alternatyva tenkinti prašymą ir atleisti nuo žemės mokesčio. Kas už tai? Šeši. Už. Sprendimas nepriimtas. Antroji alternatyva – prašymo netenkinti. Kviečiu balsuoti. Niekas nebalsuoja. Sprendimas nepriimtas. Ir tenkinti prašymą iš dalies – atleisti 30%. Kas už šį pasiūlymą? Aštuoniolika už. Sprendimas priimtas. Dabar prašyčiau gerbiami tarybos nariai prabalsuoti už visą projektą dėl žemės mokesčio. Su tenkinimu prašymu atleisti 30%. Kviečiu balsuoti. Dvidešimt keturi už, sprendimas priimtas. Penktas klausimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio. Prašom. Komitetams buvo pristatytas ūkininko prašymas, kuriuo jis prašo 50% sumažinti žemės nuomos mokestį. Darbo grupė siūlo netenkinti, kuomet 24 metų balandžio 11 dienos tarybos sprendime yra nustatyti tarifai, kurie našumo balą vertina. Tai tam ūkininkui yra įvertinti plotai pagal našumo balą ir to pasakoje siūlo darbo grupė netenkinti to prašymą. Taip, gerbiamas tarybos narys Aromas Gidžiūnas. Aš kviečiu tarybos narius atsižvelgti į susidariusią situaciją, bet ypatingai šiais metais žemės ūkyje, o tuo labiau, kad ūkininkas, kuris prašo atleisti prašo 50%, bet tai yra labai nederlingos žemės. Jaunas ūkininkas, manau, kad kabinasi į tą visą ūkininkavimą ir reiktų padėti. Tai aš siūlyčiau atleisti 30%. Ačiū. Ar bus dar pasisakančių gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius? Džiaugiuosi, kad vyksta pokyčiai. Tikėjau šį siūlymą komiteto metu, gaila, kad tik tai vienas už šį siūlymą palaikiau. Tai tikiuosi, kad dabar valdantieji permastė savo balsavimą ir palaikys šitą 30%, kurį taip pat siūliau. Tai siūlau palaikyti, ačiū. Ačiū, Gediminai. Pagaliau ir jūs balsuojat kaip valdantieji, malonu. Ar bus dar paklausimų? Nematau. Taigi, turėsim tris alternatyvas. Penktas klausimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio. Tai pirmoji alternatyva – tenkinti prašymą ir nuomos mokestį sumažinti 50%. Kas už šį pasiūlymą? Septyni už. Antroji alternatyva. Atsiprašau, gerbiamas Zita Žiūkinė, taip. Aš labai atsiprašau, aš visiškai netyčia brūkštelėjau ir man nebeleido išimti savo balso, nelabai supratau, kodėl. Tai prašom į protokolą įtraukti, kad aš dabar nebalsavau. Protokoluokit, kad brūkštelėjo tik tai. Antras alternatyvus pasiūlymas prašymo netenkinti. Nepalaikytas šis siūlymas.
Ir trečioji alternatyva - tenkinti prašymą iš dalies ir nuomos mokestį sumažinti 30%. Kas už šį siūlymą? Kviečiu balsuoti. Septyniolika už. Sprendimas priimtas. Dabar procedūriškai paprašyčiau prabalsuoti už visą tarybos sprendimą. Pritariam su nuolaida 30%. Sprendimas priimtas. Šeštas klausimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio. Prašom. Komitetams taip pat buvo pristatytas UAB Radviliškio autobusų parko prašymas, kuriuo jis prašo atleisti visiškai nuo žemės nuomos mokesčio. Darbo grupė pritarė tam prašymui. Ačiū. Gerbiama tarybos narė Jolanta Margaitinė, prašom. Gal yra autobusų parko direktorius, kurį norėčiau pakalbinti? Ne, nėra. Per komitetus nebuvo išreikštas toks prašymas, nepakvietėm. Tai tada kažkas gal galėtumėt paaiškinti. Kartu buvo pridėtos lentelės apie 24 metų ir 23 metų pelno nuostolio ataskaitos dvyra. Jos ženkliai skiriasi. Gal galėtų man kažkas paaiškinti? Dėl grynojo pelno šituos du laikotarpius analizuojant, nes 24 metais už 9 mėnesius matosi, kad uždara akcinė bendrovė Radviliškio autobusų parkas turėjo 19 900 pelno. Kas sudaro tą pelną? Nes tuos laikotarpius arba 23 metus lyginant su 24 metų 9 mėnesiais, matosi, kad darbo santykiai susijusios sąnaudos gerokai išaugusios, pardavimo pajamos gerokai mažesnės, bet grinasis pelnas 24 metais už 9 mėnesius ženkliai didesnis. Šie klausimai jo yra susijęs su tuo, kad reikia atleisti nuo žemės mokesčio, ar jie turėtų iš ko tai patys padaryti ir kam tas apskaičiai. Aš gal truputį pakomentuosiu. Ten tos pajamos yra ženkliai išaugusios dėl to, kad yra pasikeitusios nuomos sutartis ir ten dabar su šita įmonė truputį vyksta derybos dėl kainos už patalpas, direktorius yra išrašęs vienas sąskaitas, MTRA nesutinka su tom sąskaitom, kadangi jos yra ženkliai didesnės, tai todėl šiuo metu, sakykime, tos sąskaitos yra į apskaitą įtrauktos, rodomas kaip pelnas, bet žiūrėsim, kaip pavyks, sakykime, galų gale išspręsti tą klausimą, gali būti, kad metų gale tie finansai ir keisis. O įmonė prašo atleisti, todėl kad praktiškai negauna pajamų ir tik tai dabar pavyko atsiimti autobusų stotį, pavyko atsiimti žemės ir pradės darbuotis. Tai aš manau, kadangi tie pinigai vėlgi eina iš mūsų vienos kišenės į kitą, tai tam startui ko gero reiktų duoti, kad įmonė galėtų pradėti dirbti ir prašo atleisti nuo žemės mokesčio, už kurį anksčiau patys ir sumokėdom, kaip jūs puikiai turbūt žinot, per vežimo tarifą, jis būdavo įskaičiuotas ir savivaldybė už jį sumokėdavo. Tai dabar tiesiog mes už jį nemokėsim ir prašo atleisti. Gerbiamas tarybos narys Gediminas Sutkevičius, prašau. Aš norėčiau, kad man šiek tiek patikslintumėt, nes mano duomenys kitokie. Šią dieną jį turi.
dažnai jau dinksta elektra, kaip sako, dinksta mano, ne? Tai dar kartelį, tai mano duomenės biškai kitokie, tai yra, kad turi 20 tūkstančių skolų, tai yra minusinį balansą, ne pliusinį, patikslinkit mane, tai pliusas ar minusas. Čia šitie skaičiai yra nurodyti pelno nuostolio ataskaitoje už 9 mėnesius. Tai nuostolio įmonė turėjo 19 900 rugsėjo 30 dienai. Palyginus su praeitais metais, tai ten yra pelnas 2000, o įtakoja tai, kad labai krito pardavimo pajamos. Tai ataskaitoje ir matosi. Tai iš kolegom ir noriu atkreipti visų dėmesį, kad įmonė... Nu, kaip eina link bankroto, manau, kad buvo padaryti neteisingi sprendimai, nes reikėjo pirmą priimti sprendimus, o po to tik tai darbinti vadovą, kuriam buvo paskirtas, kiek pamenu, 3000 eurų atlyginimas. Ir tas, manau, davė didelį nuostolį mūsų savivaldybei, pavaldžiai įstaigai, įmonei. Tai matom tokią situaciją, aš nežinau, turėtum, gal noriu atkreipti kolegų tarybos narių, gal galima organizuoti ir kažkokį iš frakcijos pasitarimą, čia siūlyčiau merui, kad gal reikia kažkaip tai pasitarti, nes įmonė jau manau, kad jį reikia net gal ir gelbėti, nes kaip rodo skaičiai, kalba patys už save. Ir esant tokiai situacijai, nežinau, aš tai taip pat siūlau, kaip jeigu mes padedam ir kitiems sunkiai besiverčiančioms įmonėms, verslui, žmonėms, ūkininkams ir panašiai 30%, taip pat siūlau įtraukti į alternatyvų balsavimą 30% ir šiai įmoniai mažinimą dėl žemės mokesčio. Ačiū. Tai gerbiamas Gediminai, tai turiu nuliūdinti, kad nu, pas jūs informacija tikrai netiksli ir dabar, kai priėmėm šitą vadovą, kitais metais savivaldybė taupys 140 tūkstančių per... Jūs girdit? Girdit, ką aš sakau? Tai bus sutaupyta 140 tūkstančių, 60 tūkstančių pajamų gausim už įvažiavimą į autobusų stotį, 60 tūkstančių gausim mažesnį tarifą, kurį sumokam kiekvieną mėnesį, už patalpų nuomos mokestis 12 tūkstančių ir dar kitos visos mažos susideda 140 tūkstančių. Tai dėl to, kad prisiemėm darbuotojus naujus iš antros, dabar perimam, tačiau su tais darbuotojais ateina ir pajamos. Mes gausim pajamas iš visų autobusų, kurie atvažiuoja į mūsų autobusų parką. Tai tiesiog, nu, jūs supraskit, kad tai yra sutarčių pasirašymas. Ir žiūrėti į vieno mėnesio balansą turbūt būtų netikslinga. Gerai, gerbiamas tarybos narys Jonas Pilaitis, prašom. Gerbiami kolegos, neužmirškit, kad tai yra savivaldybės įmonė. Jeigu paimsim pinigų, paimsim iš juos, turėsim kito karto gražinti, nes rezultatas bus toks. Antras momentas, mes savasės įmonės tiek šilumą, tiek vandenį jau esam senai ir tvarkoj pasitvirtinę ir atleidžiam savasės įmonės nuo žemės nuomos mokesčio valstybinės, tuo atveju siūlom irgi atleisti, neapsiribuojant procentais, todėl kad toj pačioj kišenė yra. Ačiū. Antras paklausimas, Gediminas Kitešis. Aš noriu, mero, taip, aš tą informaciją žinau, ką jūs ką tik paminėjot, bet jūs ir pas paminėjot, kad dabar reikės išlaikėm vieną darbuotoją, dabar jau reikės išlaikyti 7 darbuotojus iš tų pačių pinigėlių. Tai koks balansas, jeigu jūs pasakė 140 tūkstančių, visi girdėjo mane, mes tai patikrinsim ir labai džiugu, jeigu tai bus. Dabar šiek tiek replikuosiu gerbiamam Jonui, tai kaip minėjo, kad mūsų įmonė, reikia padėti, aš kitaip pasakysiu, čia yra mūsų žmonės, mūsų ūkininkai, mūsų verslininkai ir jiem taip pat reikia padėti. Ačiū. Aš tik tais pasakysiu, turbūt gal ne visai teisingai supratot, ne visi šitie pinigai, kuriuos aš paminėjau, eis į uždarosios akcinės bendrovės biudžetą. Dalis tų pinigų, kur aš paminėjau, per tarifą 60 tūkstančių, tai bus sutaupyta mūsų pinigų, mes neturėsim tiek mokėti. Taip kad užsiakcentuokit tą, kad paskui su skaičiais nepasiklystumėt. Gerbiamas tarybos narys Vytautas Smėlis, prašom.
Čia mums keliems iš karto iškilo tokia klausimas, iš kur tie 7 etatai mūsų autobusų stoties UAB atsirado. Tai du etatai visą laiką buvo, plus 5, kurie perima. Taip, nu, jeigu sąžininkai, tai nedirbo nieko, už pusę etato nieko nedirbo, dabar dirba už etatą. Tai 5 etatai, kurios perėmėm su autobusų stoties pastatu ir jie vykdo autobusų stoties veiklą. Taip. Taip. Taip, 5 ateina su autobusų stoties, kurie vykdo funkcijas. Tai ir siuntų tarnyba, ir dispečeriai, ir priežiūra. Taip. Gerai, tai klausimų daugiau nematau. Kviečiu balsuoti. Turime dvi alternatyvų. Ne, čia alternatyvų nėra. Tiesiog vienas balsavimas. Arba atleisti nuo žemės mokesčio. Dėl šito sprendimo siūlė 30%. Gerai, tai turime, ar pritartumėte, kad įtraukti kaip alternatyvą Gedimino Lipnevičiaus siūlymą 30% atleisti šitą įmonę nuo žemės nuomos mokesčio. Kas už Gedimino pasiūlymą, kviečiu balsuoti. Nepriimta šitas siūlymas, nebus svarstomas. Taigi, kviečiu balsuoti už parengtą variantą, kas už tai, kad atleisti nuo žemės mokesčio, kaip ir yra parengtas šitas sprendimo projektas. Sprendimas priimtas. 7 klausimas. Dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio. Prašom. Taip pat buvo komitetams pristatyti genetinių išteklių prašymas dėl žemės nuomos sumažinimo 30%, išskirtinai žemės paskirties plotams. Darbo grupė apsvaršiusi siūlo tenkinti ir sumažinti 30% žemės nuomos mokesčio. Ačiū. Paklausimų nematau, kviečiu balsuoti. Kas už sprendimą, kad sumažinti žemės mokestį 30%. už, sprendimas priimtas. 8 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 23 metų, balandžio 26 dienos, sprendimo numeris T1 dėl Radviliškio rajono savivaldybės komitetų sudarimo pakeitimo. Keičiasi komitetų sudėtis, turbūt per komitetus visi susipažinot. Turbūt klausimų kaip ir nebus, ne? Visi nauji tarybos nariai yra įtraukti, tai galim pagarsinti. Vytautas Krikščiūnas yra į biudžetą, Karolis Balsys į švietimą. Taigi, kviečiu balsuoti. Paklausimų nematau. Ačiū, 24 pritarė tarybos nariai. Dabar 9 klausimas, kaip ir buvom nutarę, kad keliam į pabaigą darbotvarkės. Pirmininkus įsirinks komitetai per pertrauką.
Einam prie 10 klausimo dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 13 metų Liepos 25 dienos sprendimo numeris T565 dėl Radviliškio rajono savivaldybės energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos patvirtinimo ir administratorių skirimo pakeitimo. Gerbiama tarybos narė Skaidra Dišlė. Pranešimas dėl nusišalinimo. Aš Skaidra Dišlė, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narė, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo 24 metų lapkričio 21 tarybos posėdžio šio darbotvarkės klausimo svarstymo ir balsavimo. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2013 metų Liepos 25 dienos sprendimo T565 dėl Radviliškio rajono savivaldybės energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos patvirtinimo ir administratorių skirimo pakeitimo. Projekte minima įmonė UAB Radviliškio šiluma, kurioje aš dirbu. Mes administruojame daugiabučius. Ar galim bendru sutarimu leisti nusišalinti? Prieštaraujančių nematau, taipgi leidžiam, prašom. Pranešėja, prašom, trumpai pristatykit. Labą dieną, šiuos sprendimus namų atnaujinimo, modernizavimo, investicijų planų parengimo, tikslinimo išlaidos. Pažymint, jog ne mažiau kaip 30% namų savininkų pritartų pasirengti investicijų planą ir taip pat pažymint, jog pakartotinai rengiamiems investicijų planams finansinė parama nebus skiriama. Tai šio sprendimo esmė paskatinti namus renovacijai. Ačiū. Ar bus klausimų? Nematau, kviečiu balsuot. Dvidešimt trys už, sprendimas priimtas. O galima gal pakvieskit Skaidrą, jeigu galite pavaduoti. 11 klausimas dėl valstybės turto ar Radviliškio rajono savivaldybės vietinės reikšmės kelių gatvių perėmimo Radviliškio rajono savivaldybės nuosavybėn ir jo perdavimo Radviliškio rajono savivaldybės administracijai valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teisę. Tai laba diena. Savivaldybės administracijai vykdant toliau vietinės reikšmės gatvių ir kelių kadastinius matavimus, tam, kad turtas būtų įregistruotas registrų centre savivaldybėje nuosavybės teisė ir administracijai patikėjimo teisė, reikia priimti šį tarybos sprendimą dėl turto perėmimo savivaldybės nuosavybėn. Ačiū, ar bus klausimų? Nematau, kviečiu balsuot. Dvidešimt keturi už, sprendimas priimtas. 12 klausimas. Dėl savivaldybės turto perdavimo valdyti, naudoti, disponuoti jo patikėjimo teisę. Tai viešai bibliotekai perdodamos patalpos Grinkiškio mokyklos pastate, o švietimo ir sporto paslaugų centrui perdodamos papildomos patalpos Baisogaloj Maironio 36. Ar bus klausimų? Gerbiamas tarybos narys Gediminas Lipnevičius. Aš tik kolegų noriu atkreipti dėmesį ir paprašyti tiek administracijos. Mes šiuos sprendimus skirsim patalpas 3 amžiaus universitetų veiklai Baisogaloje. Kaip komitete paaiškėjo, kad mes jas skirsime, aišku, nemokamai, mes ir dar apmokėsime ir visas kitas komunalinės išlaidas, šildymą, vandenį, elektrą ir panašiai. Noriu atkreipti dėmesį ir paprašyti, kad būtų taip pat padėta ir kitom asocijuotom struktūrom, veikiančiom bendruomenėm ir panašiai su komunaliniais mokesčiais. Nes dabar gaunasi taip, tą pačią praktiškai veiklą vykdančiai įstaigai mes viską padengsim ir apmokėsim, o pensininkai turės susimokėti iš savo pinigėlių už šildymą ar elektrą. Tai aš žinau, kad dalį jau administracija skyrė lėšų apmokėti, bet manau, kad ten, kiek žinau, nepakankamai. Tai gal galėtų dar peržiūrėti ir skirti tą pakankamą sumą. Čia tik toks pastebėjimas ir prašymas. Ačiū. Ačiū. Ar turėsim dar klausimų?
Nematau, kviečiu balsuoti. ¼ už, sprendimas priimtas. 13 klausimas dėl būtinų nuotekų šalinimo tinklų Baisogaloje ir Radviliškio rajono savivaldybė rekonstravimo. Tai siūloma rekonstruoti savivaldybei nuosavybės teisę priklausančius būtinių nuotekų šalinimo tinklus, einančius per privačią žemę. Privačios žemės savininkas sutiko savo lėšomis perkelti šiuos tinklus už sklypo teritorijos. Ir taip pat siūloma paskirti savivaldybės įmonę, tai uždarai akcinė bendrovė Radviliškio vanduo, statytojo teisės ir pareigas perduoti jai. Ačiū. Vyriausybės atstovas, prašom, gal turi pastabų. Taip, ačiū. Dėl antro punkto nebuvo įgarsinta, buvom liktai sutarę, kad bus koreguojama formuluotė, nes bus... Turėtų būti neperduodamas viešojo vandens tiekėjų ir nuotekų tvarkytojų ir Radviliškio vanduo statytojų teisės ir pareigos, bet pavedama vykdyti statytojų teisės ir pareigas, nes statybos įstatymas tokio kaip statytojų teisės ir pareigų nenumato, bet savokoje ten kalbama apie galimybę pavesti vykdyti statytojų teisės ir pareigas. Tai vadinasi, jis veiks kaip įgaliotinis įgaliotojo, tai yra savivaldybės vardu. Tai siūlau patikslinti iki išleidimo šitą antro punkto redakciją. Bet čia, ko gero, paslaugų centro patikėjai čia ir yra. Tai aš turbūt Atsiprašau, antras rekonstruoti. Taip, nepakeista, čia yra perduoti. Jo, turėtų būti pavesti vykdyti statytojų teises ir pareigas. Tai, aš manau, čia nėra sudėtinga. Taip, su pataisa jūsų teisininkai žino, tai iki pasirašymo pateiks pakoreguoti. Gerai, ačiū. Ar turėsim dar klausimų? Nematau. Tai kviečiu balsuoti su pataisa, neperduoti, bet pavesti. Taip, su pasiūlyto vyriausybės atstovo pataisa. Kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti? ¼ už, sprendimas priimtas, 14 klausimas dėl savivaldybės turto perdavimo panaudos pagrindais Šiaulių teritoriniai ligonių kasai. Tai Šiaulių teritorinės ligonių kasų prašymų 10 metų laikotarpį perdodama patalpa vienas kabinetas Radviliškio poliklinikos pastate, jų nuostatuose numatytai veiklai vykdyti. Ar bus klausimų? Nematau, kviečiu balsuoti. ¼ už, sprendimas priimtas. 15 klausimas dėl savivaldybei nuosavybės teisė priklausančio būtų su rusių pardavimo. Labą dieną. Šio tarybos sprendimu siūloma leisti įsipirkti savivaldybės būsto nuomininkui nuomojamas patalpas. Nuomininkas gyvena patalpose nuo 94 metų. Ar bus klausimų? Nematau, kviečiu balsuoti. ¼ už, sprendimas priimtas. 16 klausimas dėl savivaldybės socialinio būsto pirkimo. Klausimų nematau. Galim balsuoti, prašom. ¼ už. Sprendimas priimtas. 17 klausimas. Replika po balsavimo norit? Tuoj palaukim, kol pasijungs. Prašom, gerbiamą tarybos narė Zita Žiūkienė.
Ačiū labai. Mes kaip socialinio komiteto nariai iš tikrųjų labai pasidžiaugiam, kad paskutiniu metu vis pavyksta nupirkti naujų socialinių būstų ir taip mažinti eilės. Tai iš tikrųjų labai dėkojam administracijai už tokias įžvalgas greitas ir greitus sprendimus. Ačiū. Ačiū. 17 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės vietinės reikšmės viešųjų kelių ir gatvių sąrašo patvirtinimo. Trumpai gal pristatykit. Labą dieną. Tai pagal savivaldybės tarybos patvirtintą tvarką seniūnijų seniūnai teikia administracijos direktorius įsakymų sudarytų į komisijai įtraukti vietinės reikšmės kelius ir gatves, penkias gatves ir šešis kelius naujos. Tai komisija išnagrinėjo prašymus, pritarė ir siūlo tarybai traukti tuos kelius ir gatves į vietinės reikšmės kelių ir gatvių sąrašus. Ačiū. Ar turėsim klausimų? Nematau. Kviečiu balsuot. ¼ už, sprendimas priimtas. 18 klausimas. Dėl bendro ir iki mokyklinio ūkdymo mokyklo neformalio vaikų švietimo įstaigų mokytojų pagalbas mokiniui specialistų ir kitų ūkdymo procese dalyvaujančių asmenų kelionį į darbą ir atgal ir darbo išlaidų dalinio kompensavimo tvarkos aprašo pakeitimo. Trumpai. Vyriausybės atstovą turim, tai turim labai procedūrų šiandien. Labadiena. Laikytis. Šiuo tarybos sprendimo projektu siūloma pakeisti tvarkos aprašo 7 punktą ir 2 priedą, pakeičiant juose buvusi Maps LT žemėlapį elektroninį į Google Maps.com. Ačiū. Ar turėsim klausimų? Nematau. Kviečiu balsuot. ¼ už, sprendimas priimtas. 19 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės bendro ūkdymo mokyklo visos dienos mokyklos veiklos organizavimo tvarkos aprašo pakeitimo. Labą dieną visiems. Šiuo tarybos sprendimu siūlome pakeisti visos dienos mokyklos veiklos organizavimo tvarkos aprašą ir jame įteisinti ir sudaryti galimybę visos dienos mokyklos modelio veiklose dalyvauti ir pagal priešmokyklinio ugdymo programas ugdomiems mokiniams. Ar bus klausimų? Nėra. Kviečiu balsuot. ¼ už, sprendimas priimtas. 20 klausimas dėl 2008 metų spalio 21 dienos valstybinės žemės nuomos sutarties numeris N71-08-00-59 nutraukimo. Čia turbūt viskas aišku, nutraukiama sutartis, komentarų daug nereikia turbūt. Nematau, kviečiu balsuot. ¼ už, sprendimas priimtas. 21 klausimas dėl 20 metų vasario 6 valstybinės žemės nuomos sutarties numeris 30ŽN53 skliaustose 1-4-35-5 nutraukimo. Ar turėsim klausimų, ar čia viskas aišku dėl sutarties nutraukimo? Nematau, kviečiu balsuot. ¼ už, sprendimas priimtas. 22 klausimas dėl 23 metų rugpjūčio 17 dienos valstybinės žemės nuomos sutarties numeris 30SŽN172-14-3055 nutraukimo. Klausimų nematau, kviečiu balsuot.
24 už, sprendimas priimtas. 23 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 23 metų birželio 1 dienos sprendimo T25 dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos sudarimo ir veiklos nuostatų patvirtinimo. Gal trumpai, prašom. Nuostatai keičiami, jie pristatyti visuose komitetuose pastabų nebuvo. Tačiau po komitetų posėdžių gautas vyriausybės atstovo pastebėjimas, kad reikėtų šiek tiek pakeisti balsavimo tvarką. Tai padaryta. Gal pakomentuokit, kas ten konkrečiai? Gal ne visus. Buvo numatyta, kad balsavus antrą kartą užskaitomas pirmininko balsas, kaip balsavęs už. Bet yra dabar daroma po dviejų balsavimų 10 minučių pertrauka ir tada balsuojama iš naujo. Ir jeigu vėl balsai pasiskirsto po lygiai, tik tada pirmininko balsas yra lemiamas. Gerai, ačiū už pastabas. Klausimų nematau. Ar galima priimti sprendimą su vyriausybės atstovo pastabomis? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. 24 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 24 metų gegužės 23 dienos sprendimo T379 dėl tarnybinių lengvų automobilių įsigijimo, nuomos ir naudojimo Radviliškio rajono savivaldybės biudžetinės įstaigų taisyklių patvirtinimo pakeitimo. Tai šiuo sprendimu siūloma pakeisti sprendimo preambulę ir pakeisti tarnybinių lengvų automobilių įsigijimo, nuomos ir naudojimo Radviliškio rajono savivaldybės biudžetinės įstaigose taisyklių patvirtintų minėtų sprendimų ketvirtą punktą. Trumpai tariant, pakeisti sumas ir supaprastinti pačią tvarką. Iki 300 tūkstančių mero leidimų, virš 300 tūkstančių perkant automobilį būtų reikalingas tarybos sprendimas. Ačiū. Turi klausimų, nepabėkit, gal dar gerbiamo tarybos narė Skaidra Dišlė. Sakykite, kokiu tikslu ir kodėl ta suma prieš tai buvo 17 tūkstančių, dabar šitaip stipriai kilstelta 30 tūkstančių. Tai, prieš tai buvusiame sprendime suma buvo nustatyta vyriausybės nutarimu, o dabar tas nutarimas yra panaikintas. O tas atskaitos taškas toks, kad, sakykime, lengvasis automobilis kažkur kaina prasideda nuo 25 tūkstančių, tai siūlom tokią sumą. Bet sakykit, mes kontrolės komitete pernai turėjom posėdį ir iš pačių tarybos narių girdėjau daug nusiskundimų, kad vat buvo išsakyta iš kolegų, kad kodėl tokios vat brangios mašinos perkamos. Ar negalvojat, kad nu, tikrai 30 tūkstančių yra brangus automobilis, kad taryba turėtų spręsti? Nes nu, kontrolės komitete turėjom tokių, tai kad kaip taip galėjo nusipirkti? Tai nuo 30 tūkstančių ir sprendžia taryba. Nuo 30. Toks siūlymas. Gerbiamas tarybos narė Jolanta Margaitinė. Merė, noriu paklausti jūsų, kiek lengvųjų automobilių ketinate pirkti 2025 metais, nes tikrai jau planuojate biudžetą ir galvojate apie visų įstaigų darbą ir lengvosius automobilius. O antras klausimas būtų jums, kokiais kriterijais vadovausitės, nes tvarkoje aiškiai parašyta, kad meras suteiks vizą leidžiu pirkti arba neleidžiu pirkti. Tai iš tiesų turbūt dabar šiai dienai puikiai suprantat, kad dar neatsakysiu, kiek visose įstaigose bus suplanuota tų automobilių. Turbūt jau galėsiu tiksliau atsakyti per sekantį posėdį, kada daugmaž jau turėsim pasiplanavę biudžetą. Puikiai žinot, kad pirmiausia laukiam, kol bus patvirtintas nacionalinis biudžetas, tada žinom, koksai finansavimas tenka mūsų rajonui. Ir dabar dar anksti pasakyti, tačiau pagal galimybę žiūrėsim. Automobilių parką turim tikrai didelį, ypatingai socialinių įstaigų, sakykime, reikia atnaujinti, kur daugiausiai važiuoja, tai va, turbūt ten didžiausią dėmesį ir kreipsim.
Gerbiamas tarybos narys, dėl antras. Galiu patikslinti, kokiais kriterijais vadovausitės, dėdamas vizą įstaigos prašys pirkti lengvąjį automobilį, o jūs leisite ar neleisite? Tai kokie kriterijai, kokiais jais vadovausitės, kuomet vizuosite vienaip ar kitaip tenkindami arba netenkindami prašymą? Tai tie kriterijai turbūt kaip ir visada pas mane nesikeičia, tai turi būti neišlaidaujama, tai turi būti reali kaina ir tai turi būti gera kokybė. Tai pagrindiniai kriterijai. Prašom, Gediminas Lipnevičius. Gerbimi kolegos, manau, kad visiems reikia atkreipti dėmesį, šiek tiek patikslinti gal taip. Suma yra ne 30 tūkstančių, o 30 tūkstančių plus PVM. Tai yra maždaug 36 300 eurų. Tai yra ženkliai daugiau, čia jau turbūt gal ir BMW automobilius planuoja pirkti. Aš dar kartelį manau, kad suma yra ženkliai per didelė ir tikrai galima, jeigu reikia brangesnio automobilio ateiti į tarybą, visada, manau, patvirtinsim ir spręsim objektyviai ir nebuvo jokių problemų. Tai ir šį kartą siūlau, kad būtų suma, kaip ir komitete siūlau, 30 tūkstančių su PVM. Tai yra sumažinti kartelę, kurios tikrai pakanka įsigyti automobilį tikrai neblogą. Tai aš dar kartą mero prašau alternatyvaus balsavimo sumai vietoje 30 tūkstančių plus PVM, padaryti, kad 30 tūkstančių su PVM. Ačiū. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Vytautas Simelis. Dėkui. Ar nebuvo svarstoma toks variantas, kad iš vis mažinant lengvųjų tarnybinių automobilių skaičių, pereiti prie tam tikros kompensacijos išmokėjimo už nuosavo automobilio naudojimą, atliekant tarnybinės pareigas. Tai suefektyvintų ir ūkio, tai yra transporto panaudojimą ir būtų variantas, nes mes žinom patys, ant kiek yra stovinčių automobilių, jų panaudojimo efektyvumas ir taip toliau. Ir aš nenorėjau veltis į diskusijas ir aš manau dabar ir autobusų nusipirkimas už 160 tūkstančių, tai galima nuomuotis autobusą ir važinėti 5-7 metus, kol jisai sunaudo 160 tūkstančių. Taigi čia reikėtų gal daugiau skaičiuoti. Tai atsakant jūsų klausimą, tai tikrai automobilį ūkį jau dabar smarkiai sumažinom, atėję radom turbūt 13, dabar naudoja tik tai 8, vietoj 3 vairuotojų turim savivaldybėje jau tik tai 2, dažnu atveju ir vadovai patys vairuoja, tikrai nematom dėl to problemos ir ateityje taip, tikslas yra toks, kad mažinti automobilių skaičių, bet jiems duoti didesnį krūvį. Gerbiama tarybos narė Jolanta Margaitinė, prašom. Mere, mūsų frakcija taip pat siūlo palikti tą pačią sumą, 17 377 eurus lengviesiams automobiliams pirkti be tarybos leidimo. Manome, kad tai gerokai skaidriau ir nesimkit tokios dėlės naštos, nes tai prabangu. Ačiū. Tai yra keletą pasiūlymų, tai turbūt turėtume balsuoti gerbiamą tarybos nariai. Pirmas pasiūlymas buvo iš gerbiamo Gedimino Lipnevičiaus. Tai kas už tai, kad pasiūlymas būtų įtrauktas ir svarstytinas. Kviečiu balsuoti. Dėl sumos 30 tūkstančių. Buvo taip su PVM. Sprendimas palaikymo nesusilaukė. Taip pat turime kitą pasiūlymą, kaip sakėt, konservatorių frakcija siūlo 17 tūkstančių su PVM. Taip, kas už tai, kad šis pasiūlymas būtų svarstomas? Kviečiu balsuoti.
7 už, pasiūlymas nepriimtas. Ir kviečiu balsuoti už pateiktą pasiūlymo projektą, sprendimo projektą. Šešiolika už, sprendimas priimtas ir gerbiami tarybos nariai. Darbotvarkės klausimai kaip ir baigėsi, tačiau puikiai žinote, kad dar vienas klausimas liko. Dabar norėtume paskelbti, gal kadangi turės susirinkti du komitetai, darom 20 minučių pertrauką. Visus biudžeto ir švietimo komitetus prašau susirinkti čia. Pirma vienas, paskui kitas, o visus kitus, kurie nepriklauso šitiems komitetams, kviečiu į mažąją salę ir... Kaip? Taip, už 20 minučių, sakiau. Bendru sutarimu galim sutarti už 20 minučių. Galim. Biudžeto komiteto nariai, pasilikit salėje, prašau. Atsiprašau, ne biudžeto komiteto nariai, prašom, išeikit iš salės. Pasilikit tik biudžeto komiteto nariai. Kažko iš mūsų dar trūksta kažko, jo? Vytautas yra. Jo, Jono Pravilonio. O kur jis išėjo? Arbatos gerti, ne? Tai palaukim, Jono kandidato siūlomo. Nu, vos neprašovėt. Aš jau pasistengsiu, Vytautas. Nu, ne, sus. Jūs norit, kad mes duotumėm pasakyti kandidatų? Tu nenori kavos, Jonai, turbūt, ne? Dar kartą sveiki, kolegos, kadangi mes turim išsirinkti biudžeto komiteto pirmininką, socialdemokratų frakcija siūlo kandidatą Joną Pravilonį. Aš nežinau, ar dar kandidatų kažkas iš komiteto narių pasiūlys, kad būtų. Jūs visą laiką turi teisę siūlyti. Aš manau, teisę jūs turit, Jolanta. Jūs geriau už mane žinot, kad turit. Kitas klausimas, ar jūsų kandidatas praeis? Klausimas ne taip. Tada, kolegos, ar mes kviečiame tribūną Joną, norit paklausinėti, ar einam prie balsavimo? Vieną klausimą. Žinoma, visą amžių Jonas buvęs pedagogas, papratęs kalbėti, kaip ar pavyks susitvarkyti su konkretumu, nes čia biudžetas yra konkretus dalykas. Kaip jūs galvojate, ar pavyks jums tai padaryti? Jonai, čia jums mikrofoną įsijunkit. Taip, būnant taryboje turbūt buvo taip susiklostę, kad turbūt tik dviejose kadencijose nesu buvęs komitetų švietimo sporto
pirmininku visą laiką teko būti. Tai dabar perinant į biudžetą, jeigu pareikšit pasitikėjimą, tikėkime, kad tiek būdamas švietimėtis, tiek būdamas įstaigos vadovas, tai tikriausiai, man atrodo, kad tikrai mes susikalbėsim. Klausimų dar turit kas kandidatui? Tada siūlau balsuoti, kas už tai, kad išrinkti mūsų komiteto pirmininką Joną Pravilonį. Prašom balsuoti, kas už. O mes spaudžiam, rankam keliamą, kas už tai, kad išrinkti Joną Pravilonį. Kas susilaikė, kas prieš. Ačiū, sveikinam naują biudžeto komiteto pirmininką. Aš, dar netransliuojat? Labą dieną, komiteto nariai. Taigi, turim neįlinį komiteto posėdį, kultūros, švietimo ir sporto komitetas, jeigu pilną pavadinimą pasakyti. Kadangi mūsų vienas komiteto narys, Jonas Pravilonis, kuris buvo tą pačiu ir komiteto pirmininko pavaduotojas išėjo į kitą komitetą, taigi mes turim labai atsakingą procedūrą įvykdyti ir išsirinkti pirmininko pavaduotoją. Na, o kaip pirmininkas pasinaudosiu pirmininko pirmumo teisę pasiūlyti, tai aš ir siūlau Laimą Škėmienę, mūsų komiteto pirmininko pavaduotoja, kuri yra pagal specialybę pedagogė, aktyvi kultūros renginių lankytoja ir stebėtoja, neabejinga sportui. Tai aš manau, būdama pavaduotoja pirmininko, tai neš dar mums daugiau aktyvumo. Ir bus tik tai nuo to komiteto darbai geriau. Ar yra kitų pasiūlymų iš komiteto narių? Visi galvas musuoja, ne? Taigi, aš turiu paklausti, ar Laima Škėmienė sutinka būti pirmininko pavaduotoju. Mikrofonas, prašau. Laima Škėmienė sutinka būti pirmininko pavaduotoja, jeigu jūs man parodysite pasitikėjimą. Bet prieš tai aš norėčiau paprašyti balsavime nedalyvauti. Ponų valia, kaip norima, dalyvaujama ar nedalyvaujama, bet
dalyvauti balsavime tai neprieštarauja privačių interesų interesams. Jeigu žmogus jau pats sutinka eiti šitas pareigas, vadinasi, jis ir už tai. Nu. Bet kadangi Laima siūlo nedalyvauti balsavime, tai jos ir pasirinkimas. Na, čia nėra tikrai... Galite ir pasilikti, tai nėra viešų privačių interesų supainėjimas. Vis tiek įrašą paskui pasižiūrėsit ir matysit, kaip balsavo. Na, tai koks skirtumas, ar čia vietoj bus, ar išeis. Gerai, negaištant laiko, kas už tai, kad būtų Laima Škėmienė pirmininko pavaduotoja? 1, 2, 3, 4. Ačiū, gerbiama Laima, galėtų žiūrėti į vidų. Na, aš tikiuosi, kad komiteto darbas tikrai pagerės, o šiaip, jeigu dabar vieną sakinį dėl komiteto darbo, mes kaip tik po praeito suėjimo, praeitą savaitę mes truputį aptarėm dėl darbo plano, persižiūrėjom darbo planą, man atrodo, vykdėm ne taip blogai, vykdom tą planą ir matysim, kad viskas bus gerai. Taigi, pasiūlymų neturim, daugiau klausimų neturim, tai tuo ir baigsim komiteto posėdį. Ačiū už dalyvavimą.
Gerbiami tarybos nariai, užimkit vietą savo. Dar ne visi tarybos nariai turbūt sugrįžo. Pora jums. Prašau, užsiregistruokit, 18 užsiregistravusių yra. Yra paliktų daiktai, turi. O ten Algirdas gal negrįž? Nebus? A, viskas aišku. Tai tik tai dar jums laukam. Tai gerbiami tarybos nariai, turbūt gal pradedam. Pradedam posėdį. Algimantas sakė, nebe... Bus po pertraukos, daugiau visi sugrįžo. Taigi grįžtame prie 9 klausimo, kurį buvome atkėlę į pabaigą ir buvo susirinkę per pertrauką 2 komitetai ir turbūt reiktų paprašyti, kad biudžeto komiteto pavaduotojas pristatytų, ką nusprendė ir po to Švietimo ir sporto komiteto pirmininkas taip pat pristatytų, ką nusprendė. Tai gerbiamas Eduardai, reiktų pristatyti, ką jūsų komitetas nusprendė. Atsiprašau. Taip, mūsų komitetas vienbalsiai nusprendė išsirinkti pirmininką biudžeto komiteto, tai Joną Pravilonį. Su kuo įsveikinam dar kartą jį. Ir gal gerbiamas Vytautas Simelis informuotų, ką nusprendė komitetas? Taigi, kultūros, švietimo ir sporto komitetas, kuris posėdžiavo 24 metų lapkričio 21 dieną, dalyvavo visi 5 patvirtinti komiteto nariai ir buvo pasiūlyta Laima Škėmienė į komiteto pirmininko pavaduotojo pareigas. Daugiau pasiūlymų jokių nebuvo, balsuota, vienas narys nedalyvavo balsavime, o 4 buvo už. Taigi mūsų nutarimas yra patvirtinti Laimą Škėmienę komiteto pirmininko pavaduotoją. Ačiū. Tačiau, kad ir pasveikinom, turėtų būti balsavimas ir turim atlikti procedūrą ir prabalsuoti už šitą tarybos sprendimą, kuriame turime 2 naujas pavardes. Taigi, kviečiu balsuoti už 9 klausimą. /23 už, sprendimas priimtas. Kągi, gerbiami tarybos nariai, darbotvarkė visa išspręsta, visi sprendimai priimti. Šiandien turėsime mažumos valandą. Aš gal truputį informacijos norėčiau pateikti, nes galbūt ne visi išbūsit visą mažumos valandą. Tai tiesiog norėčiau tokią informaciją. Labai norėjau pakviesti šiandien į posėdį ir mūsų naujai išrinktus tarybos narius, tačiau turbūt žinot Seimo narius, tačiau šiandien yra priima labai svarbų sprendimą, balsavo dėl premjero. Taigi nusprendėme, kad į kitą tarybos posėdį pakviesti ir buvusi Seimo narį, taip pat pakviesti naujus 2 Seimo narius, padėkoti, prisistatyti.
Tai va, tai noriu informuoti ir turbūt po kito posėdžio, kuris bus 19 gruodžio, turbūt po posėdžio labai norėtųsi, kad pasiplanuotume tradiciškai susirinkti kavos podeliui ir aptarti tuos turbūt metų darbus. Tai va, labai tikėsimės, kad ir visi trys Seimo nariai galės sudalyvauti šitam mūsų metų užbaigime. Tai tiesiog tiek informacijos. Labai norėtųsi visų paprašyti pasiplanuoti. O dabar Gedimino valandėlė, turbūt taip reiktų vadinti. Tai prašom, Gediminai. Labą dieną, gerbimi vedėjai. Matau, kad ir pavaduotojai skyrių. Matau, kad gausiai susirinkot. Aš gal pradėsiu nuo pradžių. Tai yra, pradžiai norėjau padėkoti jums visiems, nes kiek man kyla klausimų ar gyventojų problemų, aš kreipiuosi jūs tiesiogiai, mes visada įsprendžiam. Taip pat kreipiuosi ir vicemerus kartais, visada viskas įsprendžiama. Ačiū Jums. O dabar gal tada eikime dar prie klausimų. Noriu kaip dėmesį, kad paskutinius du tarybos posėdžius meras pabėgo, tikrai galim sakyti to žodžio prasme, kaip Belniukas nuo kryžiaus. Tai ką darysi? Dabar tikiuosi, neišjungsit man mikrofono, neišjungsit transliacijos, o dirbsim konstruktyviai ir spręsim gyventojų problemas. Tai gal pradėsiu nuo pirmo klausimo. Aš tai gal siūlyčiau, kad vedėjai ar meras pasimtų gal mikrofoną, kad nereikėtų keltis, būtų greičiau. Klausimai paprasti. Gediminai, žiūrėkit, aš suprantu. Gyventojų užduoti. Atsiprašau, žiūrėkit. Taip. Aš pasakysiu, turbūt matau, kad nelabai suprantam, kur randamės, tai yra reglamentas. Gerbiamas juristą, gal galit pagarsinti pagal reglamentą, čia nebus nei mikrofono paduoti, čia turbūt ne jūs turit nurodinėti, kam eiti prie vieno mikrofono, kam eiti prie kito, jūsų darbas užduot klausimas, mūsų atsakyti. Jeigu galima, paskaitykit gerbiamam Gediminui reglamentą. Gerai, tai pirmiausia, teisė užduoti iki dviejų klausimų turi opozicijos lyderis. Neturim tokio. Taip, tokio neturim. Po to kiti tarybos mažumos atstovai. Specialiai perklausiu atstovo, po kiek klausimų gali užduoti. Tai išaiškinu taip, jeigu nenuspręsit kitaip, po vieną klausimą. Ir tarybos mažumos atstovams uždavus visus klausimus, jeigu taryba nenusprendžia kitaip, sudaroma galimybė tarybos daugumos atstovams užduoti klausimų. Kaip pasibaigs pas Taigi, mažumos? Taigi viskas labai aišku, turbūt gerbiamas Gediminai, laukiam klausimų, taip, pradėkime. O mes jau paskui žiūrėsim, kam mikrofoną duot ar kam neduot. Tai gerai. Pirmas klausimas būtų, Radviliškyje Mažvydo gatvės gyventojai tyraujasi, kada bus tvarkomas šaligatvis, kuris buvo žadėtas sutvarkyti šiais metais. Mažvydo šaligatvės vedėjas, gal galėtumėte atsakyti dabar? Dėl šaligatvių tvarkymo turbūt viską apsprendžia jų darbo apimtis, tai skiriamos lėšos. Dabar turbūt yra didžiausias dėmesys skiriamos mieste likusiom gatvėm išasfaltuoti. Ir tikrai ateis šaligatvių eilė. Kitko, šiandien apvažiavau, dar pasižiūrėjau, tenais Maironio dirba, ten jau pradėtos prie Purienų, pradėtos trinkelės dėti, tai... Ir dėl Mažvido, tai viena pusė yra sutvarkyta, o kita pusė yra elektros oro linija. Ir mes dabar esame paklausę ESO, ar jie sutiktų prisidėti 50%. Nes ten minimum apie 200 tūkstančių būtų vien ESO linijos iškelimas. Nes dabar oro linijos yra vidury. O kada maždaug planuojam pabaigti tą klausimą, tą šaligatvį? Kaip susiplanuotume lėšas, taip ir, bet reikia dar atkreipdėmėsi, kad tai reikalingi projektai tokiem darbam. Dar projekto nėra tenai, taip? Ne. Gerai, ačiū.
Tai gerai, kaip dabar darom. Klausiu, ar kitas klausimas. Tai žiūrėkit, pirmiausia, leiskim visiems, kurie nori paklausti po klausimą, paskui, jeigu kiti nebeturės klausimų, tai mes bendru sutarimu galim tada leisti papildomus klausimus kitiem mažumų atstovom, arba jeigu ir daugumos atstovom. Taip turbūt reiktų sutarti. Tai gerbiamas tarybos narys Romas Kalvaitis, prašom. Ačiū, mėlė. Sakykit, prašau, socialiniuose tinkluose pasimatė tokią informaciją, kad administracija, meras pasirašys įsakymą dėl vienas iš savivaldybės įmonių auditų atlikti. Nepriklausomas auditorius paskirtas. Ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad nepasitikėti administracijos specialistais, ar jų netinkama kvalifikacija, o jei ne viena, ne kita, tai tiesiog galbūt tai yra tik lėšų švaistimas. Ačiū. Aš gal paprašysiu pasakyti, bet tai čia yra uždaroji akcinė bendrovė ir aš, jeigu neklystu pagal uždaroji akcinė bendrovė įstatymą, tai privalomas nepriklausomas auditas kiekvienais metais. Kas galėtų, gal auditorė, galėtumėt pakomentuoti? Gal galima prie mikrofono, gerai? Pasakykit, dėl ko čia tai yra daroma, ar čia pirmą kartą... Metinės atskaitomybės negalima tvirtinti be nepriklausomo auditoriaus išvados. Čia yra eilę metų atliekama procedūra. Tik tai tie, kad dabar mūsų paviešintas mero potvarkis, o iki tol nebuvo viešinami. Tai dabar, kadangi nauja tvarka, visi mero... Kaip sakot? Taip. Taip, įstaiga atlieka pirkimą, teisingai? Tai va, viskas tvarkoja, žodžiu, įstaiga dirba, vadovų pasitikėm, tai čia buvo bereikalos bangų paleista turbūt ten, kur jų nėra. Gerai, atsiprašau, gerbiamas Jonai, ar jūs nebent to pačiu klausimu? Taip. Labai trumpai papildysiu, tai yra privaloma šita ir tik tai pirkėjas yra UAB Radviliškio vanduo, kas met iš Vilniaus, iš Vilnietai ten darydavo šitą, tik nežinau, kodėl tai anksti, taip anksti tas paskelbta, nes tai vyksta, kada pasibaigia metai ir susitartytas metinis balansas. Kodėl čia dabar pats kleda to žinios, tai neaišku. Todėl, kad tai buvo paviešintas mero potvarkis. Kur aš pasirašiau, tiesiog anksčiau to neviešindavo, niekam gal neužkliūdavo. O dabar, kadangi paviešinam, tai čia kažkas tai turbūt išvelgė kažkokią tai susidorojimą, tai tikrai galiu nuraminti, kad viskas čia tvarkoje, dirbam pagal įstatymus. Toliau, gerbiama tarybos narė Jolanta Margaitinė. Taip, merė, norėjau paklausti, šiame tarybos posėdėje buvo perskirstytas biudžetas ir iš vienos eilutės, aš po to paaiškinsiu, iš kurios yra nuimta 80 tūkstančių eurų, kadangi jie nepanaudoti ir tai natūralu. Tai kokie naujai parengti investiciniai projektai, parengtos galimybių studijos 24 metais? Šiemet ką naujo pasirengėte, kas į ateitį numatyta, nes tos lėšos būtent tam ir skiriamos naujoms studijoms, naujiems projektams. Ką per šiuos metus į priekį jau sugalvojot ir kas yra nupirkta iš tų galimybių studijų arba investicinių projektų, kuriuos atliksite 25-aisiais, galbūt 26-aisiais metais? Tai aš manau, kad ateinančiais metais tikrai daug turėsim projektų, tai pradedant Baisoglos stadioną, jau nupirkom viziją Antaniškio parko sutvarkymui, taip pat jeigu kalbant apie, pradėjom nuo tokių sporto laisvalaikio zonų, tai kitais metais manau, kad startuosim su dirbtinės dangos stadionu. Tai aš manau, kad kitais metais tikrai tokių didesnių projektų rimtų turėsim nemažai. Tačiau aš labai norėčiau, kad kiti metai tokie būtų ir infrastruktūros. Nes šiaip mes labai dažnai, sakykime, darydami tos projektus, aš pastebėjau, kad mes labai užmirštam seniūnijas. Seniūnijos gana mažus finansavimus gauna ir mūsų kitos įstaigos, tiek mokyklos, sakykime, galbūt tiek socialinės įstaigos. Tikrai jau
tikrai yra išpuoselėtos ir galbūt tik tai kalbant apie porą mokyklų, kur Kudirkos progimnazija bei Šiaulėnų, kur jau yra padaryti projektai, sąmatos ir laukiam šaukimo. Aš manau, kad kitais metais jie startuos šitie objektai. Taip pat labai norėtųsi pradėti ir vienintelis darželis, mokykla darželis Baisogaloje, kuri dar yra nepradėta, tai kitais metais planuojame pasidaryti projektų sąmatas ir manau, kad tie projektai startuos. Tai va, tai tie gal trumpai. Tai, mirė, vis tiek aš apie tuos projektus pabaigsiu gerai. Kaip sekėsi dalyvaujamojo biudžeto visus 100 000 išnaudoti, ką esate padarę, kurie projektai yra įvykdyti, arba jeigu jie nėra įvykdyti, tai dėl kokių priežasčių? Iš dalyvaujamo biudžeto aš dabar bijau sumeluoti, ko gero turim nupirkę. Papildykit, tai yra programėlė, tai yra ekranas turbūt, sutvarkymas. Iš šių metų tai yra ekranas didysis projektas, tada yra kitas projektas Vėriškių bendruomenės sporto ir dabar iš tų mažųjų gulbinų. Ir šiemet lygiai taip pat pabaigiam pernai metų. Taip, pažiūrėjau prie tos tvarkymas. Tai va, tai taip pat užsiminiau apie tą programėlę, jau yra bandomoji versija, jau mačiau, kad labai greitai paleisim ir programėlę Radviliškis, kur bus galimybės gauti visą informaciją vienoje vietoje, tai ir lankytinos vietos, ir kavinės, ir dviračių takai, bus galimybė sukelti ir įvairias nuolaidas į šitą programėlę, tai žinau, kad jau Zita jau mina ant kulnų dėl to dalyko, bet jau bandomąją versiją matau, jau dabar testuojama ir greitai startuosim. Ačiū, Mirė. Jūs sakot, kas pavyko, bet gal yra kas nepavyko, nes kiekvienai kadencijai ir visiems politikams yra kur temtis ir stengtis. Tai kas nepavyko per šiuos metus dėl investicinių projektų, tai, kurie neužbaigti? Tai sakykim, kas nepavyko, jeigu kas iš projektų, kas nepavyko, tai aišku labai liūdna dėl mūsų to vagono, turbūt, kur nepabaigėm šiais metais, nors turėjom pabaigti. Esmė yra tokia, kad bankrotavo ta įmonė, bankrotuoja dabar jai pradėtos procedūros ir dabar, nors ten darbų yra ir nedaug likę, tai va, tai iš tikrųjų labai liūdna, nors atrodo tiek nedaug be trūko pabaigti, tai labai gaila, labai liūdna, tai žinoma, būna visko, kad ne viską įmanoma įgyvendinti. Taip pat galbūt norėsi šiais metais dar daugiau sutvarkyti šalygatvių bei išasfaltuoti gatvių, vėlgi ir su rangovais truputį turime problemų, tie rangovai ne visur spėja. Tai va, tai aišku, visą laiką norisi daugiau, bet tikrai šiais metais darbų padaryta nemažai ir manau, kad kitais metais startuosim su naujais projektais. Ačiū. Gerbiamas tarybos narys Darius Jurėnas. Labą dieną. Labai norėčiau paklausti, kokioje stadijoje dabar kelio A9 atkarpos einančios per Radviliškį apšvietimo sutvarkymo problema. Nes aktuali turbūt daugeliu Radviliškio gyventojų, aš daug gaunu nusiskundimų. Tai norėčiau sužinoti. Taip, turbūt visi tarybos nariai puikiai žinot, kad mes netgi priėmėm tarybos sprendimu, kad mes 50% prisidedam prie šito projekto, kad tik tais būtų jisai greičiau įgyvendintas. Tačiau prieš kokias 2 savaites suvedėjo buvom kaip tik Via Lietuvoje. Iš tikrųjų, žinokit, tiesiai šviesiai pasako, mes neturim pinigų. Ir mes kalbėjom ne tik tais apie tai, apie kitus projektus siūlėm, kad imam kelius, kurie priklauso jiems. Sakau, žiūrėkit, darom per pusę, 50-50 sutvarkom ir savivaldybė pasiima. Atsakymas buvo toks, jeigu jūs į sutartį rašysit nors 10% mūsų prisidėjimo prie bet kurio kelio, kuris nėra mūsų pirmumo eiliai, mes tos sutarties netvirtinsim ir neįgyvendinsim. Situacija yra tokia, finansavimas, kaip žinot, šiais metais biudžete yra pamažintas biudžeto planuose,
Tai va, dabar lygia turbūt tik tais 700 milijonų. Aišku, dabar liktais kalbos diskusijose liktai girdim, kad finansavimą didins. Pradžioje kalba liktais apie 100 milijonų, bet planų turbūt yra pakelti iki milijono, tai gal reikia truputį palaukti. Bet situacija tokia, kad mes kaip ir prisidedam 50%, bet darbai stovi dėl to, kad Via Lietuva praktiškai nevykdo jokių naujų projektų dėl to, kad neturi finansavimo. Praktiškai visi finansavimo didieji šaltiniai eina kariniam mobilumui, turbūt nereikia turbūt daug pasakoti. Labai dideli finansavimai bus skirti tiltų remontams, kur bus, aišku, tie tiltai, kurie bus reikalingi kariuomeniai. Ir dėja yra tokia situacija. Vienintelis dalykas, ką mes galim šitoj situacijai padaryti, tai turbūt priimti sprendimą, kad nu, jau nebe 50%, o ko gero savo lėšom tvarkyt. Nors, aišku, ir liūdna, ir gaila, nes už tuos kelius, tai kiekvienais metais Via Lietuva finansavimą gauna. Ir už visus tuos ruožus, kuriuos jie netvarko, jie finansavimą gauna, o mes, pavyzdžiui, prašom, kad jūs atiduokit mums kai kuriuos ruožus, norim, sakykime, prižiūrėti, jie su viena sąlyga. Mes nieko neinvestuojam ir netgi neatiduodant tų pinigų, kurie juos kaupia galbūt 10-20 metų, tai va, ir nieko neinvestavo į tuos kelius. Tai situacija yra tokia. Aišku, tai žinokit, kad šitie klausimai yra sprendžiami aukščiausiame lygyje ir prezidentas yra įsitraukęs. Ir ko gero, aš taip, sakykime, iš tų diskusijų, manau, kad didžiąją dalį kelių, ko gero, regionai vėl Lietuva atiduos savivaldybėm. Bet dabar tik vyksta diskusija, ką su tais keliais atiduos, kokį finansavimą. O apie šitą konkrečiai atvejį aš nežinau. Yra tokia situacija. Kiek žinau, šią savaitę kažkurią naktį vėl buvo užgesę dalis to apšvietimo ir kai tik tais prasideda lietus, kai tik tais užlampa tie laidai ir vėl tas pats. Tai va, tai ta situacija tokia. Gal palaukim naujo susisiekimo ministro ir gal tada bandysim tą klausimą spręsti. Gerai, jau aš manau, kad šiandien yra premjeras, per savaitę dvi turbūt bus jau ministrų kabinetas suformuotas. Ir... Taip, kas dar neklausė, gerbama tarybos narė Skaidra Dišlė, prašom. Tik norėjau dėl to kelio pridėti, kad taip, lapkričio 18 dieną neveikė ir ne tai, kad kelio, bet visos vairuotojai tai mato, kur važiuoti, bet perėjos absoliučiai yra juodos. Tas yra baisu ir ten muzikos mokykla, gimnazija, tai perėjų turbūt atskirai vis tiek nepavyktų, bet bent jau čia akcentuoti. O mano klausimas būtų, praeitoje kadencijoje mes balsavom ir buvom teikę dėl finansavimo dengtai tinklinio aikšteliai, nu, kad ir žiemą būtų galima žaisti. Mūsų mieste ir rajone, bet mieste tai ypatingai tikrai labai tarp jaunimo populiarų tinklinio aikštelė. Ar numatėt, ar numatot nepaleisti šito projekto ir galbūt mąstyti ir planuoti tinklinio aikštelę? Ar yra planuose? Bet dengta, kad ir žemos metu galėtų. Taip, žinau, apie ką kalbat. Tiesiog, sakykime, kiekvienų šaukimų mes vis dalyvavom kažkur. Dabar, sakykime, paskutinį kartą tai buvo, kas aktualiausia, tai Baisogalos stadionas norisi greičiau tą padaryti. Ten truputį buvo techninių problemų, dėl ko tas projektas nepraėjo, dėl tos dengtos aikštelės, bet tikrai to projekto nenumetam. Aišku, aš manau, vėlgi galbūt diskutuot turėsim, aš manau, kad gal pirmenybė turėtų būti naujai futbolo dengta aikšteliai, kadangi kaip bebūtų, aš manau, kad tai vaikų tarpė, jaunimo tarpė, ko gero pas mus nesuklysiu, kad futbolas yra pati populiariausia šaka šiuo metu Radviliškyje ir norisi, kad tos investicijos pirmiausia pritrauktų kuo daugiau vaikų, kuo daugiau jaunimo.
Bet taipgi tas projektas, aš manau, kad irgi sulauks. Taip, gerbiamas, kas dar neklausė, gerbiamas tarybos narys Paulius Kablys. Taip, apie spalio vidurį Palonų gyventojai nuėjo prie bibliotekos, rado ant durų, kad laikinai nedirba. Ir kol nebuvo kreiptas į bibliotekos direktorę, tai pasirodo, kad net nesiruošė jos ir kad jinai toliau funkcionuotų. Tai buvo išsireikalauta, kad bent du kartus per mėnesį dirbtų biblioteka ir po 2 valandas. Tai noriu paklausti, koks tos bibliotekos likimas toliau. Ir koks likimas su daugiafunkciniu centru, su visų pastatu. Noriu pasakyti, kad bibliotekoje ir pasam pastate vanduo yra atjungtas. Dabar biblioteka, jeigu ir dirba, tai vandens neturi, net į tolete. Tai dėl bibliotekos taip, iš tiesų žinau tą problemą. Pas mane buvo direktorė atėjus ir diskutavom, kokios priimti sprendimo būdus. Ir prašiau, kad pasižiūrėtų kaimininiuose rajonuose, kiek žinau, yra įvairių naujovių. Tiek mobilios bibliotekos, kurios įvairiais vertinimais galbūt vienose rajonuose pasitvirtino, kitose ne. Kitas variantas, vėlgi turbūt puikiai suprantat, kad vieną patalpą šildyti dėl tokio pastato, tai nu, yra netikslinga. Kitas variantas galbūt matėte ir viešai per televiziją, kiti rajonai imasi modulinės tokius pastatus statyti bibliotekas. Tai su direktorė kalbėta, prašiau, kad išsiaiškintų visas gerasias patirtis kitų rajonų ir tada priimsim sprendimą, kuriuo keliu eiti. Tai va, ir kurį kelią pasirinkti. Mano siūlymas buvo su bibliotekos direktorė, kuri, aš gal labai tiksliai nepasakysiu, yra kažkokia programa, kur galima užsisakyti tas knygas, tai galbūt kalbėjom, kad galbūt galima būtų su pristatymu į namus padaryti kartą per savaitę, kaip pavyzdys, kad bibliotekos darbuotojai pravažiuotų. Aišku, galbūt ne visi tom programų mokės naudotis, bet dabar yra diskusijų klausimas ir aš manau, kad priimsim patį geriausią sprendimą. Su pastatu dar? Kokie planai su pastatu? Dabar su pastatu vėlgi tą sprendimą priimsim, kada priimsim dėl bibliotekos. Tai turėtų, aš manau, kad jis prispręs greičiausiu metu. Situacija tokia yra, kad iš pradžių liktais labai didelį norą reiškia ir bendruomenė, bet jeigu iš tiesų nelabai pasinaudoja tom galimybėm, to pastatu ir panašu, kad bendruomenė pasilieka tuose patalpose, nors buvom ir siūlę, kad galbūt jūs norit kelti šią patalpos, tai jie pasilieka savo anuose patalpose. Tai aš kaip ir sakiau, labai norėčiau greitai išsprendžiam tą vieną klausimą dėl bibliotekos, tada spręsim, ką daryti su tuo pastatu. Taip, tai po antrą kartą, ne, gerbiamas Gediminas Lipnevičius, prašom. Ačiū, merė, pastebėjimas jūsų atsakymus, jau galite konkrečiau, nes klausimų daug, laukiančiųjų daug ir jūsų išvedžiojimai kartais, tai reikėtų, kiek įmanom konkrečiau prašymas toksai jūsų. Tai pirmas dar klausimas būtų, gyventojai kreipėsi pagalbos dėl kelio Juodupėj, Alksniupėj. Jie nurodė, kad yra surinkti parašai ir jau patikti seniūnai. Klausimas, ar bus tvarkoma šie atkarpa, jei taip, tai kada? Tuo pačiu iš karto paklausiu kito klausimo, kada bus tvarkomas šaligatvis nuo senų kapinių iki rusų kapinių Radviliškyje. Klausimas dar ir kontrolieriai. Nu, aš naudojasi 3 minutėm, mano sutikom. Taip, pagal reglamentą, gerbiamas Gediminai. Taip. Galiu po 3 minutės savo naudoti. Pagal reglamentą po 2 klausimus. Gerai, tuo atsakysiu. Dabar dėl Juodupėj, Alksniupėj, ten mūsų kelias yra. Mūsų kelias, bet jisai dabar kol kas mūsų eilėje dar nėra. Gal patikslinkit, jeigu. Nu, aš kiek. Nu, ten mūsų turbūt vietinės reikšmės keliukas. Taip. Juodupėj, Alksniupėj. Taip. Nu, tai keliukas kaip keliukas. Ten yra.
kelios namų valdos. Gal dėl to klausimą? Šiaip iš tiesų turbūt tarybos nariai žinot, kad šiais metais labai didelis finansavimas mūsų kaip rajonos yra skirtas keliams ir tos papildomos programos ir skaldavimui, tai turbūt nei vienais metais dar tiek nebuvo skirta daug dėmesio, o ypatingai šita seninija, apie kurią kalbama, tai jau turbūt baigia netgi ir kitų metų rezervų skaldos išnaudoti. Prisijungia ūkininkai, prisijungia bendrovė ir iš tiesų ten tikrai šitoj seninijai su keliais situacija labai labai ženkliai pagerėjus yra. Aišku, ko gero visi gal norėtų ir tų asfaltuotų dangų, tačiau šiais metais suplanuota nebuvo, o kitiem metam pagal eilę žiūrėsim. Šiais metais suplanuota nebuvo. Toliau, dėl šalygatvio, užsiminėt, čia jūs kalbėt apie Maironio gatvę, teisingai. Tai turbūt matėt, kad Maironio gatvė šiuo metu ir nuo centro yra tvarkoma, vedamas vandentekis. Tai yra planuose ir atnaujinti, kitais metais atnaujinsim ir asfalto dangą ir tvarkysim šalygatvius. Kitais metais ten yra planuojama. Dviračių takų kol kas dar neplanuota tenai, nežinau, jeigu projektuotojai ras galimybę, kur padaryti, tai... Gerai, toliau, gerbiamas tarybos narys Romas Kalvaitis. Ačiū. Praeitame tarybos posėdėje mes patvirtinome vandentvarkos plėtros planą. Tačiau jį nepatenka daug mažų kaimų. Dalis Baisogalos priestočio, Augmėnų, Palonų kaimai ir daugiau rajonų kaimų, dėl kurių turbūt mūsų kolega Justas labai daug pastangų dėjo atstovaudamas savo rinkėjams. Tai pagal kompensavimo priemonės gyventojai gali pasigilinti šulinius, sėdėti adatas ir visa kita, bet kita nemažiau svarbi problema, kad tai bus vanduo nekontroliuojamas. Tai reiškia, tikslinga būtų, manau, pakeisti mūsų sprendimus, yra tarybos sprendimas, kuris reglamentuoja, kada galima taikyti vandentvarkos plėtrą į kaimus neturinčius vandentekio. Tai nedėlėse gyvenvietėse būtų galima įrengti gręžinius biudžeto lėšomis ir padaryti nedidelis trasas. Kaip jūsų manimo, ar vertėtų papildyti aną tarybos sprendimą ir įrenginėti vandentvarkos mažose kaimuose, reiškia, savivaldybės lėšomis? Ačiū. Tai tarp kitko, turbūt šią savaitę ir buvo iškilus diskusija ir diskutavom apie tai, kad yra numatyta ten po 1000 eurų. Taip, vienam namų ūkiui, jeigu kalbant apie bendrą gręžinį, tai galėtų susijungti, tik tai ten tarybos sprendime buvo numatyta, kad tik tai tuose vietovėse, kur yra buvę inžineriniai tinklai ir kur galbūt iš kolūkių nebuvo perduoti. Kitam tarybos posėdžiui mes diskutuojam apie tokią galimybę, kad, kadangi ypatingai Baisogalos krašte, labai didelis trūkumas, šuliniai džiūsta ten Miško gatvė, paskui Maironio gatvė, jeigu neklystu dabar mintinai, neatsiminsiu, tai iš tiesų labai bloga situacija, kad ir yra kažkur tai vanduo atvestas, bet vat ir šiandien gavau, sakykime, pastabas labai prastos kokybės. Sakykime, dabartinė ta įmonė, kuri prižiūri tiek tinklus ir tiek tiekia vandenį, na turbūt... Situacija yra ten labai prasta, praktiškai neinvestuota nei į atnaujinimo trasų, nei į filtrus. Ir jau vakar kalbėjau su Radviliškio vandenų atstovais, kadangi jau kitais metais norime perimti šitos tinklus, jie jau dėliojasi pirkimus, ką reikia nupirkti, kad iš karto būtų atnaujinta ir tiems žmonėms, kurie gauna centralizuotą vandenį, kadangi ten kokybė yra labai prasta. Tai va, o dėl to jūsų pasiūlymo, tai tikrai vertas dėmesio pasiūlymas ir tikrai svarstysim, mes jau šią savaitę, kadangi, sakau, daugiausia tų problemų iš Baisogalos krašto ateina, kažkodėl ten vanduo aplenkė jūsų krašto, nežinau, džiūstas šuliniai ir sprendžiam tą klausimą. Gerbiama tarybos narė Jolanta Margaitinė.
Papildydama savo kolegą Romą, norėčiau mirę klausti, kaipgi pasikeitė Tirulių vartotojų vandens kokybė. Jie tikrai turėjo problemą, vanduo jų buvo su kvapu, su skoniu. Kaip dabar ar nebėra skundų? Nes aš žinau, kad kažką nuveikėte, bet tai gal galite įvardinti, ar kokie darbai padaryti, ar žmonės susidūrė su tuo pačiu. Iš tiesų, darbų padaryta labai daug. Pakeisti filtrai, pritaikyta kažkokia nauja technologija, kurios aš tikrai nemokėsiu įvardinti, kadangi ten vanduo yra probleminis, todėl kad durpynas yra ir sakykime, ankstesnius filtrus labai užkyždavo, dabar pritaikyta kažkokia nauja technologija, ozonavimas ir dar kita, aš tikrai į terminologiją turbūt nesigilinsiu, tai pritaikius tą technologiją, iš gręžinio vanduo buvo labai geras. Tačiau susidūrėm su kita problema. Labai buvo, sakykime, daug geležies, apaugusios buvo trasos. Taigi visuose Tiruliuose buvo išplautos trasos su aukštų slėgių, ten įvairūs tie procesai vyko. Ir dabar šiuo momentu, kada jau, sakykime, jau ir nusitekėjo, išsivalė tas vanduo, jau dabar ta situacija yra patenkinama ir sakykime, aš pastoviu bendrauju, tu yra ir bendruomenės atstovų, kurie neduoda užmygti ir visą laiką informuoja, kokia situacija ir su vandenų atstovais ten nekartą buvom. Dabar situacija yra pasitaisiusi, tačiau trasos yra prastos. Problematiškas. Trasos yra problematiškos, bet jos yra išvalytos. Dar kai kur yra galbūt problemos, kad gyventojai ne visur galbūt atsinaujino ir nuo įvadų. Bet šiaip visumoj vandens kokybė yra pagerėjus. Labai džiaugiuosi. Norėčiau paklausyti administracijos direktorės. Neperseniausiai jūs buvote kvalifikacijos tobulinimo kursuose užsienyje. Sakykit, kokia tema buvo išgirsta, ką naudingo parsivežėte Radviliškio rajonui ir galbūt kokią gerąją patirtį pritaikėte ar dar pritaikysite Radviliškio rajono savivaldybėje, administravime arba vietos savivaldoje. Taip, tai domėjomės ir patys ir susipažinom ir matėm, kaip yra tvarkomi kiti miestai, pasižiūrėjom gerosios patirties, pažiūrėjom, kaip nedaryti arba netgi yra, galiu pasakyti, pavyzdžių ir tiems miestams, ko pasitemti iš mūsų, kokios technikos naudojamos, kokie sprendimai primami ir apie vaikų, aikštelių įvairius sprendinius. Tai tikrai, man atrodo, naudinga ir kitais metais bus atsirastų naujų pavyzdžių ir pas mūsų rajone. Ačiū. Gerbiama tarybos narė Skaidra Dišlė. Tai vėlgi, socialiniuose tinkluose nuolat stebiu, gal man tai yra aktualu, beglobių gyvūnų padėti Radviliškio rajone. Tai katukais dar pasirūpina kažkiek esantį VŠI šunimis, kiek suprantu, tai visa tai beglobais, ta prasme, valkataujančiais, tai yra pačių gyventojų, palikta patiems gyventojams spręsti, dar matau, kažkiek Šiaulių Lietenėlė padeda, žmonės renka pinigus, tai mano klausimas būtų iš vis, ar yra kažkokia strategija numatyta, nes prieš keletą metų puikiai veikia PSP, tai yra pagauk, sterilizuok, paleisk ir tada užsidaro tas ratas, ar kažkokia yra numatyta aplamai vizija, kas bus su tais beglobiais ir šiaip prašyčiau 25 metam numatyti lėšų ir galbūt bendradarbiauti su esama VŠI, nes jie tikrai nuolat skundžiasi ir žmonės ir pykstasi, ir vieni aukoja, kiti neaukoja ir mato žmonės pavargsta, nes tai yra tikrai labai sudėtinga. Ir visgi tie gyvūnai beglobija ir sergantis, jie ir miestui vaizdo neduoda ir gal galia tai yra vis tiek mūsų gyventojų pasiekmė. Kažkas neprižiūri, kažkas išmeta, tai labai prašyčiau 25 metam numatyti ir šiaip bendros strategijos ne tik dėl kačių, bet ir dėl šunų. Ačiū, direktorė kėlė ranką, norėjo atsakyti. Taip, tai iš tikrųjų yra šitoje veikloje veikiama, yra skirtas finansavimas, tikrai bendradarbiavom tiek su vietinė, dabar čia ta kačių globos organizacija, bet turim sutartis ir su Pakruojo komunalininku, turim sutartis ir su Šiaulių Lietenėlė,
Ir iš tikrųjų visi tie atvejai, ir juos apmokami, ir tikrai sumos yra nemažos. Viktoras iš tikrųjų galėtų net ir papildyti. Tai ir šiais metais buvo skirta finansavimas, aš tik dabar tikrai nepasakysiu, kiek ir veterinarijos gydytojai. Ir buvom darėm akciją. Ta akcijas darėm, SP. Kaip jūs ir sakėt. Gal sterilizuok, paleis. Vat Viktoras gal pakomentuos dar. Taip, akcija PSP tikrai vyksta. Seninija turi sudariusi sutartį su veterinarijos gydytojais. Pas mus mieste yra 7 šėryklos oficialiai įrengtos, kurios turi savanorius, savanoriškais pagrindais, kad jos yra prižiūrimos ir su seniūnijo viešosios tvarkos pareigūnais ir su viešai Radviliškio beglobė, apie kurią kaip tai tarybos nariai užsiminė, pagalba yra tos katės gautamos, tvarkomos, atgal paleidžiamos. Su viešai Radviliškio beglobė bėgau, kadangi išgirdau klausimą. Reiškia, yra sutartis šiais metais, mes turim sutartį, pirmą kartą sudarėm su jais, 3000 metinė sutartis, dar neišnaudoti pinigėliai, tai jai tikrai padedama yra ir patarimais, ir tvarkomis, kai iš savivaldybės gali būti sutvarkomi, yra tvarkomi savivaldybės lėšomis. Ne, jinai nesugirnau, ten jinai turi dar savų. Tai jinai kartais nepasinaudoja tom galimybėm, kurias mes suteikiam. Laiks nuo laiko mes ją pasikviečiam, bandom jai pasakyti. Buvo vieną kartą net susikaupę 500 eurų jau mums suteiktų paslaugų ir jinai nerasdavo laiko ateiti, susitvarkyti dokumentų. Nu, reikia ir perdavimo aktų, reikia visą kitą, apskaita turi būti mes. Tai padedam moteriškiai, tikrai mes einam po truputėlį į priekį, kitais metais nusimatysim pinigėlių daugiau ir tikrai pas šitas dalykas vyksta. Tai vis tiek, kačių tema yra viena, ją tvarkomės mieste, tikrai tvarkomės po truputėlį, o visų kitų beglobių, tame tarpe ir šunų, pas mumis sistema irgi yra, nes turim sutartis ir su globos įstaigom, turim sutartis su Pakruojo komunalininku, kur yra karantinavimo ir taip toliau. Taip, kad šitas sutvarkyta. Ačiū. Tai gerbiami tarybos nariai, visi jau po 2 klausimus pagal reglamentą, kaip ir išpildėm, ar bendru sutarimu dar leidžiam po 1 klausimą, ar gana? Kaip? Tai gal bendrai sutariam visi po 1 klausimą ir tada daugumos atstovų mačiau Zytą. Tada gerai. Prašau, Gediminai. Po paskutinį. Noriu kaip dėmesį, ne mažiau nei valanda turi vykti mažumos valanda. Ne mažiau, nėra pribota valanda. Tai jūs jau pažininėsit tiek reglamentą, tiek savivaldos įstatymą. Aš jūs tik įspėjau. Klausimas, dėl vaikų sporto, turbūt sutinkate, kad yra prioritetas. Šiuo metu tėvams reikia primokėti už vaiką sporto klube apie 25 eurus. Ar galima rasti lėšų, prisidėti, kad būreliai vaikams būtų nemokami? Tai ačiū. Tai turbūt reiktų atsakyti, kad kiekvienas vaikas turi krepšelį, su kuriuo gali nueiti į bet kurį sporto būrelį, bet supraskit, kad turbūt ne visi kainuoja vienodai ir vienur galima, vienur užtenka 5 eurus prisidėti, kaip pavyzdys, turbūt futbolo gal kažkas, turbūt 5, jeigu į kitus būrelius gal ir brangiau, bet visi vaikai ateina su tuo. Apie kuriuos jūs kalbat? Tiek tiem šiai dienai reikia primokėti, tik tai vienur mažiau, kitur daugiau. Tai ta prasme, konkrečiai gal galit? Nu, konkrečiai rytų kovotojas, man atrodo, 25 eurus turi susimokėti. Tai privatus tai klubas. Tai gerai, viskas svarko, tai ar galime mes padėti, kad vaikams reikėtų. Ta prasme, jūs siūlat, kad mes sumokėtume privačiam klubui? Mes siūlau padidinti vaikams skirtų krepšelio pinigus.
Tai va. Mes manau, kad galime rasti lėšų dar padėti, nes dabar vaikams reikia mokėti už varžybas važiuojant, reikia aprangas jiems pirktis, reikia už kelionės ir taip toliau, taip toliau. Ten yra daug visokių mokesčių. Tai, aš siūlau tik tai padėti, kad jiems būtų tai lengviau. Žiūrėkit, jūs sakote apie kelionės, apie išlaidas. Tai yra ir sporto rėmimo fondas, ir visi klubai, ir tie privatus dalyvauja šituose fonduose ir visi gauna finansavimą. Tai tikrai, aš manau, iš savivaldybės pusės, kad tikrai galima, kiek galim, tiek prisidedam, o tas krepšelis, kuris ateina, tai čia iš vyriausybės teisingai yra numatytas vaikų. Prašau, patikslinkite. Tai prie sporto klubų, apskritai sporto remimo fondas šiemet buvo išdalinta 200 tūkstančių, plus kiekvienas vaikas turi savo NVŠ krepšelį. Tai aš nežinau, kur dar, ką mes turėtumėm išlaikyti privačius klubus. Gerai, ačiū. Toliau. Zita, palaukit pagal reglamentą. Gerai, atsiprašau, viskas. Paskutinį, taip sutarim, gerbiamą tarybos narės, norėjo Jolanta Margaitinė, prašau. Merė, sakykit, kokios stadijoje yra dabar psichikos sveikatos centro plėtra? Kokie sprendimai priimti, arba kas bus padaryta, ar apskritai, kaip ten vystėsi tą idėją, kuo baigėsi, nes taip, yra suprojektuota, aš nežinau, vedės gal pakomentuotų, suprojektuota, buvo viešinimas ir... Labadiena, paslauga yra nusipirkęs pirminės priežiūros centras iš vieno šaltinio ir projekt yra jau paviešinta ir kaip ir projektuojama. Nu, kadangi tam procese, sakau, nedalyvavau, o gydymo įstaiga tą organizavosi, tai kada ten pirks ir kaip vyksta statyba, tai ir ar čia administracija statys, ar pirminės priežiūros centras, tai... Pirkimą tai ne administracija, atlieka turbūt tą reikia. Nes projektavimą tai gydymo įstaiga pasidarius ir dabar turi kaip iki darbo projekto davesti. Projektiniai pasiūlymai buvo parengti, viešai apsvarstyti. Kažkaip sunku man ką ir komentuoti. Jeigu neklystu, terminas turėtų būti 27 metai gal. Palaukit, terminas nėra gal? Iki 27, man atrodo. Terminas 27, man atrodo, pabaiga. Gerai, ačiū. Gerbiamas tarybos narys Romas Kalvaitis. Sakykit, merė, jūs komitete paminėjote, kad vyksta Baisogalos stadiono. Vėlgi aš noriu sugrįžti prie Baisogalos stadiono mokyklos gimnazijos. Tai sakykite, gal jau įvyko pirkimo procedūros, gal jau turim rangovą. Ir kitas klausimas tuo pačiu susijęs, gal jau turite pasirašyti tą finansavimo sutartį su valstybės institucijom. Pirkimas įvykęs, gerbiamas vedėjau. Pasirašyti tikrai pasirašysim, pasiūlymų ar 8 ar 10 turbūt. Pasakyti, kiek, ar 8? Tai va, tai iš tiesų, tai tikrai bus pasirašyta. O finansavimo sutartys yra kokia nors jau? Ne, finansavimo sutarties nėra, čia gal Gintautas turėtų ką pakomentuoti, nes jie ten su Seimo nariu būdų matavo tą stadioną ir pinigus skaičiavo. Gerai. Merėti, kokia mažiausia kaina, jeigu tai skelbtina yra? Nežinau, kuriame etape ta procedūra užkliuvusi dabar, ar galima, jeigu skelbti? Aš nežinau, gal... Ačiū. Aš tokios informacijos neturiu, tai taip greitai paviešinsim, aš manau. Gerai, tai ką, visi kaip ir paklausim, tai dabar gerbama Zita, jum eilė, jau ilgai laukiat. Ačiū labai. Manau, kad pagal reglamentą sulaukiau. Tai visų pirma, tai noriu gerbiamas merė pasakyti jums ačiū už geras žinias dėl Radviliškiečio kortelės ir Antaniškių parko sutvarkymo žingsnių, kurie jau yra labai aktyviai daromi. Ir mano klausimai būtų du, ir aš pabandysiu labai trumpai juos paklausti. Į mane iš tikrųjų kreipiasi Eibariškių gyventojai dėl Eibariškių parko,
kuriame norėtų nors 2-3 pavėsinių. Parkas yra didelis, žmonėms su vaikiukais važinėjant, su vežimėliais, tikrai užėjus lietui ar kokiai šlapdribai, nėra kur palysti po kokius stogų. Tai vat būtų labai didelis prašymas, galbūt jau yra kažkas suplanuota, tai jūs atsakysit. Ir antras būtų mano klausimas, iš karto paklausiu, dėl Šeduvos bibliotekos vidaus patalpų, durų įėjimo, laiptinės ir vidaus patalpų sutvarkymo. Ar yra kas nors planuojama, nes ten jau trupučiuką kritikos nebelabai atlaiko, taip sako lankytojai. Tai ačiū būtų už atsakymus. Ačiū, gerbiamą Zitą. Tai kalbant apie Eibariškes, aš matau, kad šitam parke trūksta ne tik tai pavėsinių, bet puikiai žinot, kad tai buvo terminas, kada tas projektas turėjo būti toksai, koksai yra, dabar jau tas terminas praėjęs ir galima tvarkyti, tai aš kitais metais esu numatęs ten ir plačiau truputį sutvarkyti. Taip pat bus siūloma ne tik tai Bariškėse, bet ir prie kitų vandens telkinių. Labai gražiai šiais metais Pašušvys susitvarkė. Tai aš manau, kad turime ir prie Šeduvos tiek Raudondvarį, tiek Arimaičius, tiek šitą Eibariškių tvenkinį. Aš manau, kad tas prieigas bus sutvarkytos kitais metais ir įtrauksim tos darbus į kitų metų biudžetą. O kalbant apie biblioteką, dėl Šeduvos bibliotekos jau direktorė kreipėsi su prašymu kitiems metams finansuoti numatyti pinigų. Tai tiesiog ten aš dabar mintinai nepasakysiu, ko gero tam koridoriui yra toj laiptiniai ne vienas savininkas ir mes turbūt dabar ten žiūrim, kokios galimybės yra ar bendradarbiauti, ar ten, žodžiu, aš liepiau tą dalyką įsiaiškinti, nes aš, jeigu neklystu, ten turbūt 3 savininkai toj laiptinėje yra, bet iš direktorės prašymas gautas ir taip. Gerai, gerbiamas tarybos narys Eduardas Martinkinas. Aš turiu porą klausimų, merė. Tai pirmoji eilė, pagrindinė gatvė yra Radviliškio, Šiauliai, Panevėžys per miestą einanti. Aš nesuprantu ten tos tvarkos dėl apšvietimo gatvės ir pėsčiųjų perėjų. Jos tai vieną dieną dega, ryte, aš turiu menį, ypač ryte, kada dabar anksti temsta, ypač nuo mūsų to parko, kur bokštas apžvalgos yra, iš sodo eina moksleiviai į Vaižganto mokyklą ir ten nėra sistemingumo. Ten vieną rytą važiuoja apšviesta viskas. Kitą rytą važiuoja iš vis nei viena, pravažiuojant per Radviliškį, nei viena pervaža, ne tik kelias, bet ir, atsiprašau, pėsčiųjų perėja neapšviesta. Gal jūs galit kreiptis į... Tai žinau, kad ne nuo mūsų priklauso. Turbūt, Eduardai, žinot, kad jau pernai pravargom čia į Marius ir kabino ir lemenės ir visą kitą, suprantat, bet situacija yra tokia. Ta visi laidai yra po žeme, jau jie padaryti, nežinau, kada ir matyt padaryti nelabai kokybiškai. Ir ten priklauso ne nuo valandų, o kada palyja, tai trumpina ir išsijunginėja. Kada pašals per žiemą, vėl suprantat, kaip ir veiks. Bet esmė tame, kad reikia visą instaliaciją keisti. Ir mes kaip ir pritarėm tam prisidėjimui, kad sutvarkyti. Tai va, vėl judinsim, prašysim, nu, kad važiuotų. Bet atvažiuoja, vieną laidą sutvarko, kitoj vietoj ten, suprantat, trumpina. Ir nu, toks žaidimas. Čia ir mes vargsim, kol nepakeisim visos tos trasos, visos tos instaliacijos. Supratau, merė, bet mes kaip ir skiriam pinigų, mes kaip prisidėjom prie tos apšvietimo. Taip, ir dar noriu paklausti. Bet tas projektas nepadarytas. Ne, aš suprantu, čia priekaištas ne administracijai, bet ar galime mes kažkaip didžiausias pastangas skirti, nes kaina gali būti labai brangi. Kaina gali būti to neapšviesto keliuko. Ypač dabar važiuokit prieš 8, nuo pusės 8 iki 8, kiek vaikų nuo to prudelio apžvalgos parko eina į Vaižgantą per tą pėsčiųjų perėją. Ir antras klausimas, ar yra numatyta, gal jūs turite informaciją, Šeduvos miesto pagrindinėje gatvėje važiuojant į Šeduvą, link centro šitą, ar yra numatyta išlieti asfaltą naują? Nes mes turim muziejų, kuris greit atsidarys.
Mes gražinam Šeduvą, o kelias yra baisus. Ir jeigu atvažiuos svečiai tuo keliu važiuos, tai važiuoja kaip su vežimu per tą kelią vis. Gal turit informaciją, gal suplanuota kažkas yra? Šiaip Via Lietuva buvusi kelių direkcija turi galbūt kažkokius keistus sprendimus ir dažniausiai asfaltuoja ne tuos kelius, kurie yra prasčiausios būklės. Taip pat diskutavom Šeduva Butėnai. Pakankamai geros kokybės kelias buvo ir padaryta iš danga iš naujo. Po atnaujinimo tas kelias tapo dar prastesnis. Išdaužyti langai turiu visas Facebookas mirgė, padarė dabar dar kartą. Tai sakykim, man ir kalbant ir su kitų rajonų merais, sako, dažnas atvejis, kada sako, tu tik tai jau pamatai, kad tvarkomas kelias, kada atvažiuoja technika. Neinformuoja, nesitaria. Situacija yra tokia, dabar Via Lietuva turbūt patys matot, kaip skamba, kad net neleidžia tokiom didelėm investicijom kabelio prasitemti. Tai aš labai tikiuosi, kada bus naujas susisiekimo ministras, tai jau kalbėjom su kitais merais, kad pirmas klausimas, tai bus Via Lietuva atsakomybė. Šiai dienai jinai visiškai nebendradarbiauja su savivalda ir tikrai prisiprašyti praktiškai kažko tai neįmanoma. Neturim visiškai informacijos, kalbėjom apie tą dalyką, kad ten tikrai reikia, tarp kitko jų tas neefektyvumas kartais ir tikrai žudo. Mes patys ėmėmės iniciatyvos, sakykim, mūsų biudžeto pinigais sutvarkyti šaligatvį Šeduvoj. Gavom raštą iš Via Lietuva, stabdykit darbus. Kodėl jūs vieną plytelę nuimat ir kitą padedat, nesuderėmenę su mumis, įsivaizduokit. Projekto reikalinga. Aš suprantu, kad tai jeigu būtų kažkoks tai naujas objektas, tiesiog nurenkam senas plytelės, uždedam ant viršaus naujas ir mes turim tos visus dalykus suderinti. Iš visų bendruomenių gaunam raštus, prašo, pastatykit, būkit geri vaikams autobusų stoteles. Sustatėm autobusų stoteles, dabar mes gavom raštą, arba jūs nusikeliat, arba mes atsiūsim įmonę, kuri nukels ir jūs dar turėsit susimokėti už tą nukelimą. Tai vat, o jeigu patys pastato tas stoteles, nežinau, jeigu kas teko važiuoti už Šaukoto turbūt, kur Via Lietuva stato tokias autobusų stoteles, kur du pagaliukai ir bangelė ant stogo. Nei nuo lietaus, nei nuo vėjo, o mes tikrai padarėm labai geras autobusų stoteles, kur tikrai ir vaikam viskas gerai, niekam netrukdo, pastatyta ne šiaip kažkur, kur sugalvota, pastatyta, kur anksčiau yra buvusios tos stotelės. Tiesiog nu, mes iš jų paimam, padarom darbus, o jie, sakykime, tai va, tai aš labai tikiuosi, kad ta situacija greitai pasikeis ir naujas ministras tos klausimus išspręs. Gerai, toliau, gerbiamas tarybos narys Aurimas Gedžiūnas. Ačiū. Aha, jo. Taip, teisingai, Gediminai. Gediminai, turbūt palisėk. Pagal reglamentą. Tai, gerbiamas merė, daug kalbėjom, tikrai čia kalbėjot apie tvenkinių sutvarkymą, aplinką prie tvenkinių. Tai aš dabar, kaip baisogalietis, norėčiau paminėti baisogus, turim gražų projektą paruoštą, o mūsų tvenkinys tikrai dabar atrodo skurdžiausiai. Jūs būtų atvykę pasižiūrėti to mūsų vandens parko vadinimo, kuris dabar užstrigęs yra, negali veikti, bet galbūt galima irgi pagalvoti apie finansavimą, kad irgi baisogaliečiai turėtų bent saugesnį lieptą ir tas, kaip sakant, maudiklą, liaudiškai pasakyti, tokia jau rimtesnė. Tai va, dabar dar kitas klausimas, mes labai tikrai daug dabar darom čia. Visi norim gyventi, aišku, gražiau, visas rajonas ir tiek turminį Grinkiškis ir Šeduva ir Baisogala. O mes numatom dabar du parkus, Radviliškį, Antaniškių ir Eibariškį. Ar toliau remontuosim, tvarkysim Eibariškių parką, ar paliksim jį dabar ir persimėsim Antaniškius, kadangi ar reikalingi tie du bokštai, dabar čia klausimų daug gali iškilti iš tikrųjų. Nežinau, man tai kažkaip tik keistai atrodo, ar neužtektų su vienu parku užbaigti viską. Tai pradedant nuo antro klausimo, tai turbūt šitą idėją turbūt iškėlė radviliškiečiai, todėl kad
labai norėjo, kad ta vieta būtų sutvarkyta, tai puikiai suprantat, kad tai yra žmonėm nostalgija, tas Antaniškių miškas yra apleistas. Iniciatyva taip pat parodė miškų urėdiją, kurie prisideda prie to projekto, kurie atnaujina dalį takelių, polsio vietų, pavėsinių. Tai dėl to aš manau, kad žiūrėkit, tikrai tų objektų mūsų rajone nebus per daug, tik tais reikia prižiūrėti, reikia puoselėti. Ir aš manau, kad visi tie objektai tai pritraukia žmonės ir iš kitų rajonų, kurie gali atvykti, pamatyti vienoje vietoje, pasižiūrėti kitoje vietoje. Aš manau, kad priimsim patį sprendimą, tai tarybos nariai, kurie spręs. Bet kad sutvarkyta Antaniškių miško, tai aš manau, kad tai yra būtina. O tuos pasiūlymus projektinius, tai buvo atviras konkursas, visi galėjo teikti savo pasiūlymus. Kai kas iš tarybos narių liktais va čia kritikuoja, nors pasiūlymų neteikė, paskui sako, būčiau geriau padaręs. Tai norėtųsi, žinot, visą laiką, kad būtų pasiūlymai ir laukiam tas projektas, kuris laimėjo pirmą vietą, tai jisai yra tiesiog ta vizija laimėjo pirmą vietą, o paskui mes galim kalbėti, diskutuoti, ko reikia Radviliškio žmonėms, ko reikia bendruomeniai ir tokį projektą pasirinksim. Dabar pabaikim gal. Antras klausimas, Aurimai, dėl Baisogalos. Tai iš tiesų tikrai Baisogala turėjo labai gražų projektą, gaila, kad jisai dabar sustojęs, tas Wake Parkas turbūt vadinas, jeigu ne. Tai mes, problema turbūt yra tame, kad nėra kas dirba ten tam parke. Ir mes buvom su bendruomenės atstovais, pasikvietėm vieną įmonę, kuri kaip ir galėtų užsiimti, atnaujinti, dar papildyti platesniem veiklom. Ir mes kalbam, ko gero, kad nuo pavasario šitie administratoriai ateis į Baisogalą. Jie jau turi patirties, dirba kituose rajonuose, turi tokius pat vaiktos parkus. Ir manau, kad šį pavasarį tą parką atgaivinsim. Ten iš tiesų, ta įranga, ten yra visai viskas neblogai, tų pinigų ten atnaujinti ne per daugiausiai reikia. Jeigu tarybos nariai dar pritars, kad ten truputį kažką atnaujinti, tai šiais metais tą objektą sutvarkysim. Tai va, gerai, gerbiamas tarybos narys Vidmantas Bernotas. Ačiū, tokį klausimą turiu. Yra Vaskoniai, Liaudiškiai kelias ten iki pervažos, dabar yra sutvarkytas kelias, ten išeksaltuota iki Keturbučio. Nuo Keturbučio link Liaudiškių ten yra labai, labai prastas kelias. Ar jis bus taisomas ir iki kada? Šiaip, tarp kitko, dėl šito kelio dabar su rangovais kalbama, ne, ir derinama, jeigu neklystu, šiais metais yra kaip ir suplanuota. Vedėjau, patikslinkit, dėl samatų dabar derina turbūt. Jo, jeigu viskas susiderina su samatom, šiais metais bus padaryti. Yra tokia galimybė. Yra tokia galimybė, kad šiais metais padarysim, taip? Taip, nes vienu, ar asfaltą patį reikia taisyti, ar tas duobės kažką reikia tvarkyti. Nes tenais labai didelis duobės, iš tikrųjų ten labai košmariškas kelias. Kaip rangovai tarėsi su brangovais dabar, kad ten tas pirkimas yra padarytas. Supratau, ačiū. Gerbiama tarybos narė Laima Škimienė. Ačiū. Aš iš kultūros srities noriu klausimą. Merė, sakykite, prašau, kokioje stadijoje dabar yra susitarimai su Lietuvos geležinkeliais dėl stoties Radviliškio, kadangi vis dėlto krašto muziejaus klausimas yra labai aktualus, o be to tai yra mūsų programinė iniciatyva. Tai iš tiesų viskas kaip ir vyksta sklandžiai, kai paprašėm ir gavom žodinį pritarimą, kad atiduos tą pastatą, dar paprašėm ir vagono, tai ko gero pavyks sutarti, kada prie stoties pastato gausim kaip dovaną dar ir garvežitą. Ne vagano, atsiprašau. Tai va,
Taipogi buvo gautas pasiūlymas iš geležinkelių, kad galbūt norėtume perimti ir Baisogalos geležinkelio stotį. Tai dabar vyksta, sakykime, pirmiausia derybos dėl to pastato Radviliškyje. Turbūt bus vyriausybės nutarimas ar kažkaip ten dokumentaliai susitvarko. Iš mūsų prašymas parašytas. Ir aš labai tikiuosi, kad kitais metais, ko gero, jau startuosim su šituo pastato sutvarkymu, kur labai norėtųsi, kad būtų ten įsikurtų ne tik muziejus, bet ir turizmo ir verslo informacijos centras, kur galbūt turėsim labai gražią konferencijų salę. Ir turbūt šitas miesto dalis greitų metų tikrai taps muziejų gatve. Tik tais barą lieka uždaryti ir tada jau galim vežti turistus. Tai va, gerai, gerbiamas tarybos narys Justas Malinauskas, prašau. Merė, norėjau įsiterpti, iš tikrųjų buvo paliesta tema žvirkeliniai keliai, tai tiesiog kaip statybininkas norėčiau paklausti, nes nesu stiprus žvirkelių kelių remonte. Kas pasiūlė tą technologiją išdulkėjusi žvirkelį maitinti skalda? Ar tai yra naudinga ir kokia bus pasekmė, sakykime, po 2, 3, 5 metų? Na, aš irgi iš tiesų nesu kelių inžinierius, bet aš manau, kad skalda laikys kokius 5 kartus ilgiau, negu kaip anksčiau pildavom žvyrą. Jo lab, kad kokybiško žvyro mūsų rajone kaip ir nėra. Tai aš manau, kad šita technologija, aišku, tai diskutavom ir su statybos skyrium, kad bent jau kur sutvarkyti tie ruožai, tai jie yra ženkliai geriau jais naudotis, negu kad buvo žvirkelis. Nežinau, gal vedėjas, kai specialistas galėtų kažką. Gyvenimas parodys. Ai, tai va, teisingai, dėl ko jūs manęs klausėt, turim specialistą, prašom atsakykit. Aš galiu atsakyti, iš tikrųjų viskas tvarkoja, tik tai reikėtų, kai pilant skaldą, visą laiką reikia užvuluoti. Užvuluoti su stipriu vulu, sunkiu. Ir užpilti vandens nedaug, ir tada bus kelias tvarkingas. Gerai, ačiū, dar patikslinimas buvo. Dėl psichikos dienos stacionaro galiu patikslinti, išsiaiškinom, 2026 metų kovo mėnesį yra projekto pabaiga. Tai ką, ačiū gerbiami tarybos nariai, susitiksim kitą posėdį, paskutinis posėdis gruodžio 19 dieną, tai kaip ir sakiau, turėsim svečių, pasipuoškit, pasiruoškit ir po posėdžio pasiruoškit, eisim atsigert kavos. Gero vakaro, iki.